Sveikas, gerbiamas Rėmėjau, žiūrovė, mes esame rūmose, kuriuose vaidanasi rusiškai kalbančio ryškio kleidesiai. Ir tai yra šmėkla, kurios vardas yra Algirdas Mykolas Brazauskas. Ir čia mane įsileido mūsų premjerė Ingrida Šimonytė. Sveiki, premjerė. Labas, Algi. Aš nematau fantos ant stalo, čia tik stalas. Nėra fantos šitos rūmose, ne? Kolos gal rastume, bet fantos tai nebūtinai. Ar krabą jau pasveikinat su pergale? Aš kalbu apie Kauno... Ai, apie Kauno merą. Taip, aš susipažinau, gal ne taip jo vardą ištariau. Tikrai ne. Ne? Nesveikinsit? Nu, kažkaip, kodėl turėčiau. O tikėjotės, kad bus tokia triuškinanti pergalė trumpą turėtų? Aš sakyčiau, kad tas triuškinanti pergalė, tai čia toks gal santykinis dalykas, nes vis tiek praėjusiuose rinkimuose jo pergalė buvo dar labiau triuškinanti. Taip. Ir procentais, ir žmonių skaičiumi, kurie balsavo, tai vis dėlto kažkam, na, tie... Sakykime, įvykiai ir pozicijos mero pergalvoti savo santykį su meru, matyt, kad kažką privertė ir galiausiai tarybą turim kitokią, nes labai jau monogamiška buvo ta taryba, neskaitant 8 konservatorių iki šiol, tai dabar bus daugiau partijų ir aišku, vis tiek meras tebe turi daugumą, bet ta dauguma yra mažesnė. Partijų yra daugiau, tai sakyčiau, kad galima pasveikinti Kauną su truputį įvairesnė ir didesnė įvairovė taryboje, tai čia tikrai su šito pasveikinčiau. O šiaip tai, juk fenomenas yra koks šitų tiesioginių mero rinkimų. Niekada nebuvau labai didelė fanė jų ir tą galiu labai atvirai pasakyti. Tiesiog kaip po tokių rinkimų? Kaip tokių, nes aš manau, kad tie rinkimai, jie turi kokią problemą. Jie turi tokią problemą, kad į konkretų žmogų susiprojektuoja, na, sakyčiau, tokie nelabai adekvatūs Lietuvos lūkesčiai. Įstatymams lūkesčiai. Ir paskui kažkaip, kai atsitinka taip, kad tų lūkesčių neįmanoma įgyvendinti dėl to, kad dalį sprendimų priima taryba, yra administracijos direktoriai ir taip toliau, yra įstaigos ir visi kiti dalykai, tai tas toksai su personifikavimas, sakykime, jisai mano supratimu nėra labai sveikas. Man labiau vis tiek atrodo, kad savivaldoje principas turėtų veikti panašus, kai veikia Seimo rinkimuose, kada laimi dauguma ir dauguma nusprendžia, kas yra premjeras, tai taip dauguma nusprendžia, kas yra meras. Bet kadangi pas mus patinka rinkti ten, taip sakant, kažką personaliai, ar ten kokiuose konkursuose, ar šventėse, Eurovizijose, dar kur nors, tai nu, kodėlgi neparinkus mero. Ir atsitiko tokia situacija, kad tikslas buvo turėti didesnę konkurenciją. Bet aš bijau, kad mes turėsim ateinančiais metais dar mažesnę konkurenciją, nes kažkuria prasme jau dabar 20 merų buvo išrinkti iš pirmo turo. Ir tai yra labai daug. Ir tai yra tie patys merai, kurie buvo. Ir aš sakyčiau, kad yra rizika, kad jie dar labiau apsikas tose pozicijose, kokios tai yra. Dabar aišku, yra kas pasikeitė, kad yra įvestos kadencijos. Tai reiškia, tu negalėjau būti meru iki gyvos galvos, bet kadencijos yra 3, tai yra 12 metų. Ir klausimas, ar tose savivaldybėse iš viso išliks politika, kai kuriuose iš jų, ypatingai tose, kur jau ten labai, labai tokia monokratinė, labai monokratinėje valdžia, ir ar atsiras, kas užauks per tą laiką, kas iš tikrųjų galėtų būti meras, tarkim, pasibaigus tom keliom kadencijom. O jūs pastebite tą, kaip jūs išsireiškėt elegantiškai, monoteizaciją savivaldybių, ir, pavyzdžiui, Marius Laurinavičius tiesiai šviesiai sako, kad Kaunas jau yra Čečienija. Kiek jis perlenkė, čia ne tik Kaunas, čia Pinskuvienė, čia ta Dominija, Druskininkė ir panašiai, puikiai žino, apie ką kalbu. Aš manau, kad ta problema yra, dabar prasme, Marius Laurinavičiaus retorika ne visą laiką yra ta retorika, kurią aš pritarčiau dėl įvairių priežasčių, bet kad yra problema, tai aš su tuo sutinku. Ir man atrodo, kad iš esmės aš tą patį ir sakau, kad tai, kas buvo sugalvota pagal principą duonos ir žaidimų, va tokių žaidimų, reiškia tiesioginių mero rinkimų, tarsi, kad žmonės galėtų rinktis, nes taip žmonėm patinka. Ja. Nu, pavyzdžiui, žmonėm labai Seime patinka vienmandatininkai. Aš pati esu vienmandatininkė, 2 kartus vienmandatę esu laimėjusi, bet vienmandatininkai yra, mano supratimu, dalykas, kuris labai išbalansuoja politinę sistemą. Todėl, kad, nu, jeigu būtų visas Seimas vienmandatininkų,
tai niekas tarpusai negalėtų susikalbėti, nes tu vis tiek turi ateiti kažkokios programos pagrindu. Programas turi tik tai partija. Mes turim protingą kompromisą, mūsų mišri yra rinkimus. Taip, bet vis tiek aš manau, kad tas netikėtumo veiksnys, kuris ateina iš vienmandačių, tai ačiū Dievui, kad jinai yra mišri, todėl kad mes dar turim tokių entuziastų, kurie galvoja, kad visas Seimas turi būti renkamas vienmandačių. Ir tai yra būtent atliepiant tą patį, kad žmonėm patinka, kad ten partija kažkokia maždaug. Gerai. Duokit kažkokį mums konkrečią galvą ir mes už tą galvą balsuosim. Kas laimės merų rinkimus Vilniuje? Valdas. O su kuo eisi koalicija taryboje konservatoriai? Nu, aš nežinau, mangi už Vilniaus miesto tarybą nereikia turbūt spręsti, jie patys. Bet jūs esat parapartinė. Aš esu partinė, bet aš nesu nei partijos vadovybė, kaip jūs puikiai žinot, nors žmonėm dažnai atrodo įvairiai, nei ką, tai manau, kad patys spręs, bet ta koalicija, turiu mintį Laisvės partijos ir Tėvynės sąjungos, kuri veikia dabar, nu, kodėl negalėtų veikti dar. O neprotingiau būtų, pavyzdžiui, su socialdemokratais, tai klausiu, tiksliau draugas klausė, ar negi geriau būtų eiti su Tuchačevskiu arba su Šimašium, kuris Vilnių išsprogdino ir sunaikino. Aš čia tai draugas klausė. Tai matot, juk apie Šimašių gal įvairių ten dalykų įvairių žmonės pasako, bet mes vis dėlto koalicijoje dirbome, Valdas buvo vicemeras, buvo atsakingas už labai konkrečius barus, mano supratimo, barus, darbo barus, ne tuos barus, mano supratimo gerai tvarkėsi, tai dabar čia viską suvesti į vieną merą, tai vėlgi, nu čia tas pats, kaip mes ką tik kalbėjom, niekada nebūna taip, kad yra vienas žmogus, kuris yra už viską kaltas arba viską vienas padaręs. Tai, na, man atrodo, vis tiek reikia kažkaip, kai yra platesnė koalicija, nebūtinai yra blogai, bet tada tarsi partneriai negali vienas kito ten kažkaip labai labai spausti, bet man atrodo, pirmiausia reikia žiūrėti, ar galima kartu daryti kažkokius darbus ir pagal tai tartis. Kad jau prakalbam apie Šimašių, jūs nevairuojat nei elektromobilio, nei kombustinio variklio neturit, jūs silovykai vežiojat. Dabar aš jau šiek tiek vairuoju, nes elektromobilį ar ne? Kaip žinia, turiu galimybę jau karts nuo karto pati atsisėsti ir pavairuot, taip, bet aš vairuoju tradicinę mašiną varomą benzinu. Ir tai turbūt maža mašina, nes jūs turbūt manot, kad jeigu esat moteris, turit vairuot mažą, nepatogią, kietą pakabą šlamštą. Kažkas tokia. Tai jūs tikrai pastebėjot mero Šimašiaus Vilniaus gatves. Aš turiu menį kolektyvinio Šimašiaus. Ar jūs sutiktumėt su manim, kad jos yra absoliučiai tragiškos ir didesnė jų dalis yra avarinės būklės? Net tos, kur ką tik užlopytos ir kur kamščiai stovi šleivai, nors asfaltas yra šviežios spalvos. Na, vėlgi, Lietuvoje yra daug priežasčių ir ne paskutinė priežastis yra mūsų klimatas, kodėl mums keliai yra problema. Nereikia. Klimata čia gali veikti tik tai tuo atveju, jeigu jis peršaudo galvą kai kam. Arba peršaudo. Galbūt. Gerai, teskite, atsiprašau. Galbūt, bet žiūrėkit, aš nesu miesto komunalininkas, tai kai aš pradėjau vairuoti ne taip seniai, vėl po 2 metų pertraukos, šiokių tokių pastabų turiu, tas pastabas perdaviau miesto komunalininkams ir labai tikiuosi, kad jie sustvarkys. Negerai. Kiek silovykų jūs saugo? Aš čia praėjau visiškai netikrintas, aš atsinešiau miniatiūrinį kalašnikų ir man nieks nieko nepasakė. Ne, rimtai, jūs kaip griežtai saugo, rimtai kalbant? Jums atsibodo tai? Čia labai yra asmeniai dalykai, asmeniai erdvė. Na, vėlgi, žinai, kas tai yra per darbas. Taip. Jeigu žinai, kad nesusitvarkysi, tai tada reikia net nepradėti to darbo dirbti. Bet kadangi tam tikri dalykai man tikrai asmeniškai atrodė gana neproporcingi ir panašiai atrodė ir Seimo pirmininkiai, na tarkim, kai kas nors pasikviečia mane, pavyzdžiui, svečius iš draugų ir aš nuvykusi pas draugus, turiu laikyti 2 automobilius už tvoros su jungtais varikliais, kurie turi manęs laukti, tai man ir prieš žmonės kažkaip nelabai patogu ir šiaip be ryšio atrodo. Ir kam ta CO2 emisija reikalinga, aš nežinau, jeigu aš galiu pati nuvažiuoti ir pati parvažiuoti, pavyzdžiui, kažkokią visiškai privačią erdvę, tarkim, aplankyti ką nors iš mano draugų ar kokią tetą. Tai tuo tikslu buvo pakeistas įstatymas ir na, mes jau šitus dalykus, kurie yra privatūs, jau derinam specialiai, žiūrint, kas tai yra. Jeigu tai yra kaziuko mūgė, kur yra daug žmonių, tai yra vienas dalykas. Jeigu tai yra, tarkim, kažkoks... Bet jis kaziuko mūgė tikiuose ėjo ginkluotę? Aš į kaziuko mūgę ėjau rinkti Ukrainai pinigų. Labai gražu. Tai tikrai buvau neginkluota, nebent ginkluota įtikinėjimu. Okay. Tai va. Okay. Tai
kelia, aišku, tas tam tikrų galbūt nepatogumų, nes visada turi galvoti, kad yra kiti žmonės. Mhm. Nu, bet negali tiesiog, taip, ypatingai, kai dar negalėjau pati atsisėsti į mašiną ir nuvažiuoti iki McDrive'o pasimti kokį nors ten burgerį, tai aš turėdavau galvoti, kad yra žmonės, kuriem aš turiu pasakyti pakankamai iš anksti, kad jie turėtų mane pasimti ir aš nuvažiuočiau į burgerį. Tai aš nevažiuodavau burgerio, nes ta prasme išvada labai paprasta. Tai dabar aš jau šiek tiek galbūt daugiau dalykų darau, kuriuos aš nedariau dviejus metus. Ginklo jums aišku neišda, bet kiek man yra tekę girdėti, jums vis dėlto davė tą kalio cianido kapsulę burnoje, kurią jūs laikot kritinę momentų kaip hitlerininkė Nürnberge, ne? Jūs turite ją dar? Tik nekramtykit jūs anksčiau laiko. O tai būta, koks būta eteris? Aš manau, daug kas ploto nuo įpusės sakytų, ačiū. Mane apkaltintų už privadimą prie savižudybės, šiai konkretus straipsnis. Bet už tai, kiek žmonių jums pasakytų, ačiū. Ne tiek daug kaip atrodo. Gal tas verta. Surimtėkim, gerbiamą premjerą. Mes esame teisinė valstybė, be jokios abejonės, ir mes negalim elgtis netinkamai. Bet daugybė žmonių visiškai, mano galvo, pagristai kaltina mūsų vidaus reikalų ministerija, policija ir prokuratūra, kad per mažai dėmesio kreipiama atvirai pažeidinėjantiems mūsų įstatymus asmenims. Aš kalbu čia apie tuos agresyvius vadikus. Ne apie bobutę, kuris sako, man rusai jie patinka. Čia nėra pažeidimo. Bet tuos, kurie jau pažeidžia ir ten konkretus straipsnį ir Dainius Žalimas buvo labai vokalus apie tai su konkrečiais straipsniais. Ir toks įspūdis, aš atsiprašau, aš užbaigsiu, kad aš tiek emociškai. Toks įspūdis, kad policija būdama geroje pozicijoje reitingų prasme, tarsi pavargo ir dabar kaifuoja nuo to, kad juos mėgsta žmonės ir tie reti atvejai, kai policija ar prokuratūra pajudina užpakalį, tai būna tik tai dėl to, kad susilaukiama presingo iš visuomenės, Facebook'e, pavyzdžiui. Kodėl taip yra? Aš gal ne visiškai sutikčiau. Man atrodo, kad žmonės dažnai, kai kažkoks konkretus atvejis iškyla ir ten koks nors konkretus personažas, kad nors paveikia arba parašo arba pakalba, labai mato tą konkretų atvejį, bet nemato, kiek tų atvejų yra tuo pačiu metu skirtingų. Bebe. Tai kaip ten bebūtų, mes vis tiek turim įvertinti, kad policija turi ribotus išteklius ir policijai per pastaruosius dviejus metus, na, taip nuoširdžiai kalbant, teko labai daug papildomo darbo, kurio anksčiau nebuvo. Mhm. Buvo ir COVID-as su visa kontrole žmonių, kurie ten matė teisę elgtis alternatyviai, buvo migracijos, sakykim, situacija, taip, kur buvo ir vidui tam tikrų įtampų, ten, kur žmonės buvo, tarkim, apgyvendinti ir tam pačiam pasienį. Jau apie karo, ne karo, invazijos šitos pradžią vasario pabaigoje aš nekalbu, nes iš to vėlgi atsirado naujų įtampų ir, tarkim, žmonių, kurie atakuoja ukrainiečius, kurie Lietuvoje gyvena įvairiais būdais ir ko tik tai ne. Tai tikrai aš nesakyčiau, kad kažkokiu būdu policija užmigo ir tik tai mėgaujasi reitingais. Galbūt kartais galėtų ten tos reakcijos būti ir greitesnės, bet man atrodo, kad ir mūsų pačių, aš čia bendrai prasme kalbu apie žmonės, kurie yra stebėtojai, ta prasme, kurių tai nėra atsakomybė. Dažnai lūkesis būna toks. Jisai atnešė gėlių prie tanko, kodėl jis dar nesėdi. Čia yra absurdas, bet. Ta prasme, tas toks labai paprastas suvedimas, kad padarė dalyką, kuris man asmeniškai atrodo nepriimtinas ir yra greičiausiai nepriimtinas ir galimai peržengė baudžiamojo kodekso jau tą ribą, kuri yra nustatyta, o bent jau administracinio, tai greičiausiai tikrai. Tai tiesą sakant, vis tiek yra procesas. Ne. Yra iki teisminis tyrimas, yra kažkokie procesiniai sprendimai ir taip toliau ir panašiai. Nes žmonėm tas kartais atrodo labai paprastai. Va čia padarė, va čia jau turi būti uždaryta. Taip. O gerbiamas, negerbiamas iš tikrųjų Paleckis, va pažiūrėkit, kiek laiko užtruko. Mhm. Tai buvo kelios teismų iteracijos, kol galiausiai sprendimas yra toks, kad mes jo dabar viešumoje nematom. Bet susidaro įspūdis, kad policija vis dėlto, ar prokuratūra, elgiasi reaktyviai. Ir kiek man yra žinoma, vien Vilniuje trūksta 400 pareigūnų policijai. Trūksta. Ir tau prie to paties, kodėl neakcentuojamas toks tarsi patoks dalykas kaip policijos rėmėjų institutas? Gal žmonės tiesiog eitų, gal jie nežino, kad tai vis dar veikia? Ar tai dar veikia? Na, matot, žmonės policijai tikrai perduoda daugybę informacijos. Mhm. Ir viską, ką randa patys Facebook'e ir įvairaus galbūt svarbumo ir įvairaus pavojingumo, viską tiesiog meta policijai ir reikalauja reaguoti čia ir dabar. Mhm. Ir iš tokio pilietinio ir visuomeniškumo pusės tas yra suprantama, bet policija vis vien turi atsiremti į resursus. Ir taip trūksta pareigūnų amžiaus vidurkis didėja, todėl kad,
čia panašiai kaip ir su kitais darbais, kuriuose yra daug įtampos, kuriuose nebūtinai darbo užmokestis yra pats konkurencingiausias, gal programeriu būti daugeliui paprasčiau negu būti policijos pareigūnu, nes, nes vis tiek reikia tam tikrą turėti ir fizinę tam tikrą pasirengimą ir emocinį tam tikrą pasirengimą, tai nėra čia taip, kad tų policininkų galėtų išbilę kur pririnkti tinkamos kvalifikacijos ir tinkamų tiesiog moralinių ir žmogiškų savybių. Darom nemažai, mano nuomonė, tikrai finansavimas visų institucijų, okay. kurios su to susijusios per pastaruosius keletą metų didėjo, bet greitai tokie dalykai nepasidaro. Premjerė, Ukrainoje jau kelintą botų fermą pagavo, nes reikėjo pagauti. Mm-hmm. Pas mus ne vienos, aš jums galvo galdau, kad mes turim tikrai ne vieną čia, tiesiog kažkur va, Vilniuje yra koks nors sandėliukas, daugybė kompų ir tai yra botų ferma. Ir mūsų silovykai tiesiog nepadaro to dar. Nu, matot, kai kurie silovykai, kaip jūs sakot, yra jau tie, už kurių galbūt darbą prisimti man atsakomybę yra šiek tiek sunkiau. Nes čia yra ne tik policija, čia yra ir valstybės saugumo departamentas ir tos institucijos, kurios yra šiek tiek už vyriausybės kompetencijos ribų, tai nenoriu teisinti ir nenoriu teisintis, bet man atrodo, kad taip jau yra, kad mes, būdami geografiškai ten, kur esam, dėl interesų tos pačios Rusijos, Kremliaus, dėl dabartinės situacijos, tai yra dėl šitos brutalaus karo, šito epizodo, kuris prasidėjo praėjusių metų vasarį, mes esam išbandomi visais būdais. Sankcijų didžiulis krūvis yra ant mūsų, todėl kad mes čia geografiškai esame, kiberatakų, ko tik tai ne. Ir mes tuo pačiu esame pakankamai nedidelė valstybė su pakankamai mažu viešuoju sektoriu, kuris turi visą tai atliepti. Mhm. Tai dar aš sakyčiau, kad mes palyginus neblogai susitvarkom. Viskas pažįstama lyginant. Aš irgi manį sutikčiau, kad mes gana neblogai, bet visada norisi geriau. Faktas. Ir čia mano viena iš priežasčių, dėl ko aš įsiveržiau pas jūs į rūmus, yra tai, kad šitą mes vokalizuotume ir jau iš jūsų tai pareitų, kad policija ir prokuratūra, o ir VSD ir AOTD turėtų bent vieną trolių fermą pagauti, kad būtų fun. Ant kalėdų. Arba ne, ant Velykų, dabar Velykos bus. Gerai. Ant pervomajaus. Atimsit partijos vairą iš Gabrieliaus Landsbergio kažkada? Gabrieliaus Landsbergio kadencija baigėsi 25 metais, kiek aš žinau. Ir čia kai turėsim karą su Kinėje. Nu, tada okay. bus partijai demokratijos šventė dar viena. Ir kas dalyvaus toj demokratijos šventėj, kas laimės, jau tikrai labai tolimą ateitis, nemanau, kad verta dabar apie tai kalbėti. Saugumo pajėgos, kalbant apie mūsų kariuomenę, yra kalbų, kad lyg temsim iki divizijos, kad būtų ne dvi, o jau 3-4 brigados. Ką jūs apie tai, kaip šaulė ir kaip premjerė galite pasakyti? Kad tai yra dalykas, kuris turi daug pagrindo, bet aišku, kaip ir bet koks dalykas, jis nepadaromas overnight. Todėl, kad jeigu tu nusprendi, kad yra kuriama divizija, tai reiškia, kad tu turi sunkinti ginkluotę ir yra tam tikri sprendimai, kurie su tuo susiję. Mhm. Ir mes žinom, kad tik tai Kryme Vojentorge parduoda tankus ir visokius kitokius dalykus. O kai mes norim dalykų, kurie yra geros kokybės patikrinti ir taip toliau, su gynybos pajėgumais, ypač dabar vykstant karui, yra didelė problema. Todėl kad realiai Europa gamybos ginkluotės pernelyg nevystė, todėl kad nevystė ir savo pajėgumų ir iš krašto apsaugos finansavimo tose šalyse tas geriausiai matėsi, tai praėjusiais metais, kai Vokietijos kancleris paskelbė tą savo laiko pokyčio momentą, Zeitenwende tą vadinamą, tai tarsi atrodė, kad jau labai labai viskas dabar užjudės. Ir žinau, kad ir pramonėje tokie lūkesčiai buvo, kad štai labai jau matysis greitai tas toksai suinteresuotumas, kad pramonė didintų pajėgumus, nes ji turi didinti pajėgumus tam, kad galėtų didesnę paklausą patenkinti, nes dabar daug dalykų išvažiuoja į Ukrainą, ką turim, reikės atstatyti masiškai, reikės tą pačią Ukrainą remti ir taip toliau. Ir panašiai, bet kol kas tai dar netapo kūnų ir tai yra problema. Ta prasme, įsteigti diviziją yra vienas dalykas, bet turėti ją combat ready su viskuo ant žemės, čia tikrai nebus nei vienų, nei dviejų metų klausimas. Tikėkime, kad prasilėksi dar į tą challengerio antro.
nes jis pats geriausias tankas, jis hidropneumatikai. Kalbant, kad jau palėtim vakarus, kaip jūs pati, kaip premjerė, kaip žmogus, kuris bendravęs su aukščiausio rango žmonėm, kurie ką tik galbūt grįžo iš Kijevo ir galbūt ką tik grįžo iš Bučios, mes matėm, kaip keitėsi veidai, mes matėm, kaip keitėsi Van der Leyen veidas, kai jis pamatė, kas Bučioje. Kaip jūs matote vakarų prablaivėjimą? Jis įvyko taip, bet kiek jis daug kainavo laiko ir ukrainiečių kraujo? Norėčiau klysti. Bet aš matau ne tik prablaivėjimą, prablaivėjimą tikrai matau. Ir daug dalykų atsitiko, kurie yra fantastiški dalykai. Nes praėjusiu metu pavasarį, kai mes diskutavom tas pirmas sankcijas ir siūlėm iš karto sankcijas ir naftą ir dujom, tada kai kurie kolegos sakė, oi tik ne dujom, mums reikia 2,5 metų, kad mes kažkaip atsijunkytumėm nuo rusiškų dujų. Ir tada atėjo Putinas, pasakė, palaikykit mano olą, užsuko vamzdį ir mes atsijunkėm dabar. Prasme, viskas. Jau nebesvarbu. Jau Putinas dabar gali ateiti, prašyti, siūlyti, nu nebent kažkaip pasikeis kažkokia politinė konjunktūra, kuris taiga vėl kažkodėl nuspręstų daryti, bet nors trimas susprogęs. Nu, dabar prasme, jau iš karto tos galimybės kažką daryti yra gerokai mažai. Tai čia yra fantastiškas dalykas, kuris atsitiko per šitą laiką. Bet atsirado praregėjimas, kad tas įsitikinimas, kad kas be būtų, bet Rusija vis tiek yra patikimas partneris, kažkodėl, jisai yra nuėjęs. Bet dabar yra labai daug baimės. Ir ta baimė yra, ir čia vat, kai mes kalbam apie, Gabrieliaus buvo neblogas tekstas prieš kurį laiką, apie Ukrainos pergalę, nes mes galim taip pasakyti, kad yra tokios tarsi dvi stovyklos vakaruose. Viena yra pergalės stovykla, kad tai yra nepralaimėjimo stovykla. Ir tas nepralaimėjimas, kad Ukraina turi nepralaimėti. Ji turi nelaimėti kažkaip, bet nepralaimėti. Nes galvojimas apie tolesnę saugumo architektūrą Europoje, yra kažkaip vis tiek tenai vis dar galvojimas, kad negali būti architektūros be Rusijos. O tai yra tai, ką mes ir bandom pasakyti, kad reikia galvoti ir bus architektūra realiai be Rusijos. Nes Rusija jau viską pasakė. Jinai atkūrinėja pajėgumus pagal šaltojo karo laiką. Realiai, tai ką yra paskelbusi, kiek praktiškai tai užtruks, kiek metų tam reikės, kiek iš kur žmonių paims turint mintį, kiek jų bus permalta į faršą Ukrainoje. Tai aišku, nuo karo baigties ir nuo intensyvumo ir nuo nuostolių labai priklausys, bet vis tiek, nereik čia turėti tų iliuzijų. Bet ta baimė, tai aš sakyčiau, čia yra baimė. Čia ne tai, kad mes norim prekiauti, mes norim draugauti, visiems kažkaip kažką ten bizniuką kažkokį pasukti. Aš labiau čia matyčiau tokią elementariai baimę galvoti apie Europą, kur Rusija nėra saugumo garantijos dalis. Aš, kad ir būdamas žemės kirminas prieš jūs premjerę, vis tik duočiau jums patarimą, kurį jūs galit pašerinti tiems žmonėms. Tai yra labai paprasta, jie pamiršta, kad 90-aisiais Rusijai, Sovietų Sąjungai byrant, ten buvo 290 milijonų žmonių, tai yra didžiulis manpower, kur buvo 20% ukrainiečiai ir buvo labai daug procentų nerusų. Šiandien tai yra 142 geriausių atveju ir jiems reikia kalti ir kalti ir kalti ir jeigu Kissingeris prablaivėjo, tai kitiems galbūt reikia kalti būtent tą aspektą, kad tai yra visai kitas darinys. Taip, bet aišku, ta baimė, kad atsiras, kur buvo ir tada. Juk mum tą patį sakė 90-ais metais, kalbant apie moratoriumą, nu jūs čia kažkaip pabūkit Kijevui tą patį sakė, pasėdėkit, ausi suglaudę, dabar bus geras Gorbačiovas ir gera Sovietų sąjunga. Ja. Tai man atrodo, kad čia yra nu, tiesiog, taip visiškai paprastai kalbant, tai yra susiję su branduolinio ginklo buvimu neaišku kieno rankos. Tas taip. Tas taip. Tas yra ypač vakariečiams didžiulis klausimas. Daug kas baiminasi, kad čia mes turim labai daug rusų kalbos ir mes puikiai suprantam, kad tai yra ir ukrainiečių dažno atveju komunikavimo priemonė, bet vis tik tai gerieji rusai. Kiek jūs tikit jais? Kiek jumis Babčenko yra? Pasakysiu labai paprastai. Yra nemažai rusų kurie mane yra nustebinę. Gerąją prasme tikras. Blogąją prasme. Okay. Bet yra taip pat ir tų, kurie nustebinę gerąją prasme, dėl to aš visko į nulį suvesti vis tiek nedrįščiau. Bet man atrodo, kad gaila net
kad net ir tie žmonės, kurie, na, yra režimo kritikai, kurie yra tarsi nemažai matę vakarų ir vakaruose gyvenantis, vis tiek jiems labai dažnai, nesakau, kad visada, nes vis dėlto tikrai yra žmonių, kur niekada negirdėjau, kad tai pramuštų, bet yra tokių žmonių, kuriems vis tiek pramuša tas toksai... Nu, imperiškumas, mes apie tai kalbame. Aš nežinau, turbūt, kad tai yra vis tiek kažkokia imperinė... Aš švelniausia epitetą. Imperinė kažkokia genetika, kuri vis tiek yra iš to, kad o kas jums buvo blogai su mumis ir kodėl jūs čia vis tiek... Vat kodėl jūs čia taip kalbat ir kodėl jūs čia, ir turiu pasakyti, kad čia ne tik iš pačių rusų tą girdi, iš vakariečių tą patį girdi, kai mes priėmėm sprendimą uždaryti sienas savo Baltijos valstybės ir Lenkiją, reiškia visiems vizų turėtojams, išskyrus ten humanitarinius, diplomatinius ir dar keletą atvejų, tai mes labai daug kritikos susilaukėm iš vakarų valstybių, kurie sakė, ir iš žiniasklaidos beje vakarietiškos taip pat, kurie mane pačią kamantinėjo ir sakė, bet čiagi žmonės, ir čia buvo po mobilizacijos, žmonės bėga nuo mobilizacijos. Ir aš sakau, bet jiems buvo viskas gerai, kol karas netėjo ir nepabeldė jiems į namus. Kol karas buvo telkę, jie buvo fine, kada kažkas atėjo ir pasakė, dėk skin in the game, tada jie pasakė, kad ne, aš nenoriu, aš dabar jau prieš. Bet čia nėra... politinė pozicija, čia yra savisaugos pozicija ir man jų savisauga, tiesą sakant, nežinau, kodėl turėtų rūpėti. Bet, nu, bet aš visą laiką vengiu va tokių absoliutinimų, kad tu visus sudedi į vieną krūvą ir pasakai, kad visi yra tokie. Jums ir nepritiktų. Kalbos prasme, aš ant savęs nepykstu, kad aš kalbą moku, nors savo laiku, kai mane ją mokė taip, kaip ją mokė, aš jos tikrai nuoširdžiai nekenčiau. Ir rusų kalba parašytų knygų paskui labai labai ilgai nenorėjau skaityti, po to, kai ten reikėjo Dostojevskį skaityti nuo ten iki ten ir nuo ten iki ten ir rašyti apie tai visokius rašinėlius. Bet dabar tokiam supratimui, suvokimui ir sakykime, matymui, nu tam pačiam osintui, kurį pats gali pasidaryti, ne? Taip. Tai tas yra visiškai neblogai, nes jau darosi tam tikra problema ir mūsų institucijose, žmonės, kurie nebemoka kalbos, pavyzdžiui, archyvuose, ane? Nes tu nemokėdamas kalbos realiai negali dirbti. Ypač jos nejausdamas, mokėt gali, bet reikia gilinti. Turbūt. Aš jums duosiu dar vieną patarimą. Jūs tiem vakariečiam, kurie čia drįsta dar patronizuoti ir mansplaininti, sakykit, žiūrėkit, mes jau nekartai rodėm, kad mes, baltai, pasirodėm buvę teisūs. Ir todėl tylėkit. Galite taip pasakyti? Vokiškai. Na, kažkuria prasme, jie patys tą pasako. Jie pasako, kad taip jūs buvo teisūs. Ir dažnai net tą pasako viešai. Bet dabar, nu, aš daugiau vis girdžiu to tokio, kad, nu jo, jūs buvot teisūs. Bet vis tiek. Bet maždaug su what? Nu. Ta prasme, bet jūs vis tiek neturit sprendimo. Ta prasme, nes mūsų sprendimas, kad Ukraina privalo laimėti 100% žurnalo pabaiga, tai jiem netrodo sprendimas dėl to, ką aš sakiau. Dėl to, kad jiem atrodo, kad Ukraina turi nepralaimėti. Whatever that means. Ta prasme, ką tai beriškia? Prakalbam apie rusų kalbą, kaip Karbauskis ištarė haubicą, ar girdėjom? Gaubica. Gerai. Jumaras. Gaubica, čia jumaras toks. Tai geri rusai, kaip sako Feiginas, šitą išsiaiškinam. O Feiginas pats yra geras rusų? Aš manau, kad tai, bet jam, bet jau kad prakalbam, aš tiesiog negaliu jo tą manierą, ypač kai su Arestovičiumis. Arestovičius savo intelektų jį prigožė. Kai Feiginas vienas kalba, tai jis malonus, bet kai su Arestovičiumis... Nesmotrėt už 20 tisčių lavėk! Jūs dabūtė stavyti laikį. Laikį, jo. Tai dabar Baltarusija, gerbiamo premjerė, ar jūs suprantat, kad šalia mūsų gyveno 9,5 milijono žmonių, kurių net ne 0,0 kažkiek, o 0,0,0,0 kažkiek, tik tai save laiko Litvinais, Baltarusiais, o visa kita yra tiesiog ruskiai myra. Aš truputį perlinkiu, bet aš jums tai manau, kad ten labai prasti popieriai, o jūs ką? Aš manau, kad jūs esate per daug pesimistiškas. Taip, aš turiu tą pagrindą. Ir pasakysiu, kodėl aš taip manau. Na, pasižiūrėkit, kaip Lukašenka visais būdais ir visais čiūdais bando neįkišti savęs savo žmonėmis
į karą, jis viską duoda, jis atiduos paskutinės bulves, visus tankus, leis iš savo teritorijos šaudyti raketų, prisivarys ten savo, ten belia kokios ginkluotės, gazdins vakarams, ten, taip sakant, barškės šaukštais ir samčiais, viską darys, bet nedės savo žmonių. Ta prasme, nekalbės apie tai, kad jo kariuomenė gali prisijungti, nors apie tai kalba vyksta nuolat. Aš manau, kad pagrindinė priežastis, kodėl jisai taip daro, yra tai, kad jisai neblogai jaučia, nes jis vis tiek neblogai jaučia šitas diktatorius, ten tą vibraciją ant žemės. Jis neblogai jaučia, kad skirtingai nuo Rusijos, meilės šitam karui tarp Baltarusių nėra. Tas tiesa. Ir čia, man atrodo, yra labai didelis skirtumas. Ir mes bandėm kalbėti su keliais kolegom, kodėl taip yra. Ir aš vis tiek insistinsiu ant to, kad tenai tebėra LDK dvasia kažkur likusi. Man patinka jūsų šventas naivumas. Giliai, giliai kažkur genetiškai. Nes jie gyvena toj pačioj propagandoje. Jie mato tą patį baisų televizorių. Ten pas juos sėdi šitas Azarionakas ar ten kažkoks, kažkoks dar ten ir visos, tos, ir visos tos baidyklės, kurios yra nu netoliau, gal ir toliau net už, už Skabėjevas ir Solovjovus. Nepaisant to, vis dėlto parduoti jiem tai kaip šventą karą, mano nuomonė, yra neįmanoma. Bet vis dėlto, tas jų LDK sentimentas, jis yra suteptas raudona vėliau, na, tarsi ne krauju, aš turiu menį, jis yra įgavęs labai makabriškas formas, Frankensteininį pobūdį. Ta prasme, jie savinasi LDK ir tai yra Lukašenkos patepimo taip pat, ir tas labai schizofreniška jų atveju. Nu, čia yra Lukašenkos grajus, kurį jisai bandė žaisti, nes juk jisai čia visą laiką vis bandė vis parsiduoti tai vieną pusę, tai kitą, iš čia gaut pinigų, iš ten gaut pinigų, taip ir sukaujasi, jis užduos 2 procentus, taip ir gyveno. Bet atėjo 20 metai, kada jau jam suktis į Europą pasidarė nebegerai, nu nebeįmanoma, todėl kad jau viskas, jau niekas nebegalėjo pripažinti to, kas atsitiko, jau jam ir priekiauti politiniais kaliniais nebelabai išeina, nes visi žino, kad jisai šitus parduos ir paskui pasim savo naujų ir vėl tą patį pardavinės. Tai aišku, jo tos opcijos susiaurėjo labai labai stipriai, bet aš manau, kad jisai pats tą kūrė kaip tam tikrą, nu, yra čia pas mūsų, kurie sako, kad Lukašenka yra Baltarusijos nepriklausomybės garantas. Tai man ta tema, man jinai komiškai skamba, bet kad jisai pats bandė kurti kažkokius tokius, nu, kaip pasakyti, tokius naratyvus, nekenčiu šito žodžio, bet gal geresnio dabar nesugalvoju, šalies vidui, kad, nu, maždaug aš čia esu už... Aš čia nepriklausomas Baltarusių tautos tėvas, tai aišku, kad jisai tam LDK paveldą taip pat bandė pats išnaudoti. Tai čia tas, nu, tas tikrai gana logiškai šio pusės atrodo taip, kaip tas, Putinas naudoja tas labai visus carus. Tas labai toli nuėjo premjerė ir mes dar žiaukčiosim, aš jums prižadu. Ir aš jums dabar vokalizuosiu koncerną. Žmogaus, kuris susirūpinęs, ar tik nenutiks taip mūsų Vilniui, kad mes vėl kaip 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioje, turėjom tik tai 2 procentus lietuviškai kalbančių. Ir čia su to šapka zakidaltelino mes priimsim visus baltarusius čia, nes jie čia yra bėga nuo režimo. Aš matau čia gyvatę ant krūtinės priglausta ir aš čia tikrai neperlinkiu. No. Aš nekalbu apie Cichanovską bėčią, ne. O kodėl ne? Tai tada kalbėkim apie visus, bet man atrodo, kad čia toks nelengvas balansas šitoj vietoj, bet nu, kai prasidėjo invazija į Ukrainą ir mes atidarėm duris ir pasakėm, kad visi, kas turi ukrainietišką pasą, gauna laikinąją apsaugą, nu irgi mes šiaip netikrinom ten iki ne. Panagių žmonių ne, ne, ne. Ir nežinom, gal jie kada nors gegužės 9 dėjo gvazdykus ten prie kokio, ar kokio nors ten besmertnam polkė yra praėję 2 kartus. Bet čia yra visiškai kita situacija iš Ukraina. Teisybė, bet vis tiek, nu, ta prasme, a priori kažkaip žmonės vertinti vienaip ar kitaip man nėra labai būdinga, bet aš vis dėlto žiūriu į skaičius. Nu, mes esam linkę, kadangi daug tikrai tos kalbos yra atsiradę, daug girdisi ir atrodo, kad čia tų žmonių yra labai daug. Bet toks truputį sovietinis tarsi grįžo, man bent jau. Nu, man tai tikrai ne. Okay. Man tikrai ne. Nes aš tikrai sovietmetį su tetom parduotuviai, kur negali susišnekėti lietuviškai iš vis, nes ta ženšina su tojim nekalba lietuviškai, nes čia nėra lietuvių kalbos. Tai tai, kad dabar girdė aplinkui daugiau rusų kalbos, nu, tas truputėlį galbūt trikdo, bet labiau trikdo, spėju, kad tokius kaip mūdų.
Todėl, kad mane, pavyzdžiui, tas trikdo Kostarikoje, mane tas trikdo Frankfurte, mane tas trikdo Romoje. Aš visada reaguoju į rusų kalbą, nes aš ją žinau ir suprantu ir man jinai iš karto sukelia tokią gailą, bet no, geriau būtų, kad aš jos gal nesuprasčiau, tai tada galimai man jinai būtų kaip kinų kalba ir aš visiškai netreipčiau dėmesio į tai, ką tie žmonės kalba. Bet šiaip manau, kad 20 tūkstančių ukrainiečių, kurie no, dabar pagal duomenų agentūros duomenys yra Vilniuje šiek tiek daugiau negu 20 tūkstančių. Nu, jie tiesiog čia yra. Jie gyvena, jie galbūt kalba rusų kalba. Baltarusių tikrai daug mažesnis skaičius. Aš specialiai pabrėžiu skirti baltarusiai ir ukrainiečiai. Čia vis dėlto yra. Faktas, bet baltarusių yra žymiai mažiau. Žymiai mažiau. Or so they say. Taip yra. Nu, jiems silovykai gal daugiau pateikia informacijos, negu aš paimu iš Osinto. Kad jau paminėjom Cichanauskąją, jeigu 15 metų įprūdėjo dabar, kaip jos reikalai čia apskritai yra? Nu, mums tai yra toks, kaip čia pasakyti, nu, tiesiog valstybė taip apsisprendė 20 metais, kad jis suteikia prieglobstį Cichanauskąjai ir mes ją globojam čia ir toliau. Ir pasikeitus vyriausybėm tas nepasikeitė. Tai, kad Lukašenka ten klijuoja, ne jai vienai, prieš tai ir kitiem opozicijos žmonėm buvo visokiausių tų sprendimų priimta. Ar tai reiškia, kad gali kažkaip no, atsirasti kažkokių bandymų, sakykim, kažkaip šitą tai realizuoti? Atmesti to negalima, bet tam mes turim tarnybas, kurios jūs man šitą tarnybus. Tai turi užkardyti. Pasakykite, kiek mes kieti savo tarnybom? Kiek kietas mūsų MI5? Aš pasakysiu taip, kad aš pasitikiu mūsų tarnybom, daugiau detalizuoti dėl įvairių priežasčių turbūt nenorėčiau. Na gerai, gerai. Išduokit, mes jau prabilom apie Lukašenką. Kas čia pasi per vojažą į Kiniją? Ar tai nėra kažkoks tektoninis poslinkis, kad jis yra kalbų, kad jis iškeitė Putiną į Xi ir kiek čia gali būti tiesos? Jie ten kalbėjo apie laisvą ekonominę zoną tarp Baltarusijos ir Kinijos, tai aš tada taip įsivaizduoju, kad tai reiškia, kad jie Rusija jau pasidalino. Čia gerai. kažkur nubrėž sieną tenai per Rusiją ir dalis bus iki Uralo Kinijoje, o iš kitos pusės Baltarusija. Bet čia taip ironiškai kalbant. Na, jūsgi žinot, kas yra Kinija. Kinija yra šalis, kuri visur visada ieškojo savo šansų. Truputį kitaip negu Rusija, kuri ten tiesiog brutaliai bandė interferuoti į politiką per visokias proxy partijas, per propagandas ir taip toliau ir panašiai. Kinija labai dažnai veikia daug sofistikuočiau, reiškia, ateina įvairius projektus, kur pati ateina, pati pinigus išsineša. Nu, ta prasme, moka veikti pilna Afrika tokių projektų, pilna Azija tokių projektų, net ir Europoje tokių projektų ir yra, ir net ir tas pats vadinamas koks tada jisai buvo 17+1, kuriame mes buvom toks formatas, kur daug nedidelių šalių ir viena Kinija, kuri visiems kažką trupučiuką dalina, kažkokias ten bombonkės maždaug. Ir kam tai yra reikalinga? Tai yra reikalinga tam, kad tu darytum kažkokią tiesiog įtaką. Ir ta įtaka, jinai yra tokia gan sofistikuota Konfucijos centrai, taip toliau ir panašiai. Tai į Baltarusiją Kinija šiaip dėjasi labai labai seniai lygiai dėl tų pačių sumetimų, nes yra logistika, yra Baltijos jūra, nu, ta prasme, ko čia nepabendrauti. Dabartiniame etape, manau, kad gali būti keli aiškinimai. Gali būti, kad Lukašenka dirba paštininku ir tiesiog nešioja paštą nuo vieno prie kito, kad per dažnai nebūtų susitikimų, nu, nes vis tiek vakarai atilai stebi, ką Kinija daro ar nedaro dėl Rusijos. O gali būti taip, kad Lukašenka taip pat supranta, kad jo ta didelė priklausomybė nuo vieno strateginio investuotojo, nu, jam vis dėlto yra tam tikras peilis ir jisai ieško diversifikacijos šiokios tokios ir bando kažkur kažką truputėlį dalį savo suvereniteto kitur išlizinguoti ir turėti tarsi tokį truputėlį balansuojančius centrus. Tai sunku atspėti. Na, čia gali būti ir tai, arba gali būti abu vienu metu. Aš kaip artimas Lukašenkai žmogus visom prasmėm, turiu perduoti jums jo pranešimą. Jis sakė, pradėjo tą ženšinį, šo ja jo nenavėžu, nors jo žia, uvažaju. Jis sakė, litovcinį durakį. O gerai, Kinija.
kiek mes čia buvom drąsi šalis ir kiek mes dabar iš to benefitinam ir koks mūsų reikalai kokie su Taivanu ir visas tas jautrus klausimas, prašom išdėstyti. Nu, tai kartais, kai klausia mūsų ypatingai, Jungtinių Amerikos valstijų, UK, vakarų kitoje žiniasklaidoje, dažnai būna klausimas toksai maždaug, kad lietuviai išėjo muštis su Kinija. Taip. Šiaip mintis buvo niekada ne ta, kad lietuviai išėjo muštis su Kinija. Tiesiog mums visą laiką atrodė labai keista, dar kai mes buvome opozicijoje, kad mes visiškai neplėtojame jokių savo ryšių su Taivanu, ką daro nu, visos beveik Europos Sąjungos šalys. Ja. Ir taip jau buvom sutarę, kada buvo vyriausybės programa ruošiama ir rinkimai, kad jeigu mūsų bus atsakomybė reiškia, na, vyriausybėje ir mes turėsim šitą atsakomybę, tai mes atidarysim atstovybę Lietuvoje to, ko esam vieni iš nedaugelio nepadarę. Taip. Ir tą sprendimą tiesiog priėmėm. Aišku, iki to laiko buvo sprendimai dėl 17+1, iš kurio mes pasitraukėm, nes nematėm ten didelės vertės, bet matėm tai kaip tam tikrą įtakos svertą, kuris per daug priminė kitus minkštosios įtakos svertus. Taip. Ir dėl to, kuris čia iš tų sprendimų labai supykdė Kinijos komunistų partiją, labiau supykdė Kinijos komunistų partiją, man sunku pasakyti. Bet manau, kad čia buvo keli dalykai, todėl kad juk vis tiek ta atstovybė, kuri atsidarė Vilniuje, ar jinai tokiu vardu, ar kitokiu vardu, pagrindinė problema yra ta, kad po daugelio metų jie atsidarė pirma. Taip. Ir daug laiko pavyko įtikinti nieką šito nedaryti, skaitant ir Lietuvą. Ne? Nieko nekeiskite, nes taip kaip yra, taip ir turi būti. Ir na, greičiausiai tai. Labiausiai nepatiko ir buvo tų bandymų paspausti ir mūsų verslą tiesiogiai ir kontraktorius, kurie turi Lietuvoje kažkokias savo sakykim, tiekimo grandinės, bet nu, tai mes galėjom čia labai išsigasti, bet mes su tuo, kas yra PPO taisyklių pažeidimas, tiesiog nuėmė Europos komisiją ir pasakėm, kad Europos komisijos asmenyje Europos Sąjunga turėtų apsiginti bendroją rinką, nes čia yra bendroji rinka ir bendroji rinkoje Europos Sąjungos valstybės narės sprendžia, kur vaikšto investicijos, pinigai, prekės ir taip toliau, o ne Kinija. Tai dabar ta byla yra PPO, dabar kalbant apie Taivaną, yra nemažai visokių projektų, kurie vyksta. Čia Teltonikos turbūt šito projekto su puslaidininkais, tai negalėčiau nepaminėti, nes man atrodo, kad čia bus labai didelis dalykas. Labai didelis dalykas, bet aišku, daug ir kitos dinamikos tarp akademinių institucijų, tarkim, tarp universitetų, tarp verslų. Yra fondas, kuris investuoja į lietuviškas įmonės. Skvernelio partiečiai sako, kad investuoja tas įmonės, kurios be rinkimuose, bet aišku, tai yra labai juokingas dalykas, nes investuoja į tai, ką mato reikalą investuoti ir kaip jie ten atsirenka tas įmonės, aš nežinau, mes turim savo atstovybę dabar Taivane. Ir manau, kad iš to, ekonominė prasme, tai matau daug vertės, bet ir politinė prasme matau daug vertės. Negerai. Tai prorybas yra? Aš pažiūrėjau prorybą. Išvaržą. Manau, kad yra proveržas. Gerai. Ir prieš perinant prie daugybės rėmėjų klausimų, aš tikrai visų atsiprašau, tikrai visi tiesiog netilps. Jų yra per Patreon ir Contribui, ten virš 100, tai hebra nepykit, kiek. Nu, jie kai kurie kartuosi, bet prieš tai paskutinis mano klausimas. Daug kas kritikuoja vyriausybę dėl prastos komunikacijos ir aš čia su jais solidarus. Ir jūs nemanot, kad per mažai buvo kalbama ir patingėta kitą sykį paaiškinti paprastam kaimo žmogui, su visą pagarbą jam, ne piktybiniam ten batnikui, kuris dvejoja. Ar aš neteisus? Nu, man visada yra sunku pasakyti, ar yra per daug. Aš labai dar atsiprašau. Gabrielius Landsbergis buvo toks geras komunikatorius, sėdėdamas ten madingai kavinai, darydamas tos laivus Facebook'e. Jūs puikiai valdot kalbą ir galite tai daryti. Bet kai jūs atėjote į ofisą, tiek jūs aptingote. Aš matau, kad daug darbo, bet čia labai didelė klaida kvepia, kad jūs padarėt. Na, aš gal truputį kitaip tai žiūriu, nes man atrodo yra vienas dalykas, kai tu esi
pakankamai laisvas politikas, ypatingai opozicijos politikas, ta prasme, Seimo politikas, ir gali skirti daug laiko, sakykime, ir tokiem dalykam, ir komunikacijai, ir tavo žodžio svoris yra truputėlį su mažesniu koeficientu, negu tada, kada tu užimi oficialias pareigas, ir tavo žodžio svoris jau yra jau nebe tavo pozicija, nebe Šimonytės, nebe konservatorių, ten kažko, bet jau tai yra vyriausybės, Lietuvos ir taip toliau ir panašiai. Ir todėl man tai nėra labai nuostabu, kad didelė dalis komunikacijos sueina tada į oficialius kanalus, į oficialų Facebook, oficialų Twitterį, ten oficialų Instagramą ir taip toliau ir panašiai. Aš suprantu, kad žmonės gal kai kurie pasilgsta, kad aš ten išeičiau ir pasidantinėčiau į Facebooką, bet tai užima laiko, ypatingai jeigu kas nors ten pradėtų labai komentuoti, tai tada ta diskusija dar daugiau užima laiko. Ir bijo tokių. Aš nebijau, aš tiesiog tam neturiu laiko, objektyviai neturiu tam laiko. Okay. Ir man atrodo, kad tai, kas yra svarbu, nes kas yra svarbu, žmonėm yra labai, labai skirtingas supratimas to, kas yra svarbu. Ir kiekvieną kartą, kiekvieną dalyką, aš džiaugiuosi už tos kolegos, kurie randa tam laiko ir tą metodišką darbą. Anušauskas. Taip, turbūt iš tų pavyzdžių, bet tikrai nemanau, kad kiekvienas turi tą daryti. Nes kažkuria prasme tai jau paskui pasidaro srautas, kuriame pasimeta tai, kas yra iš tikrųjų svarbu. Mm. Tai kai prasidėjo karas, šitas vėlgi, ne karas, o šitas invazijos epizodas vasario mėnesį, mes turėdavome briefą kiekvieną mielą dieną. Aš pati su ministrais, ar ten kariuomenės žmonės, ar nevyriausybininkų, ta prasme, tai buvo tikrai daug labai svarbios informacijos ir reikėjo kažkaip sukalibruoti visuomenės nuotaikas, kad jie nebėgtų nuo bankų pinigų nusiminėti, kurių ten visada bus ar dar kažko, bet kai yra tiesiog tokia, kaip pasakyti, yra toks tekamas darbas, tai tada, kai yra kažkas svarbaus, tu visada praneši. Super. Nes man kartais yra apmaudu, kad iš nesvarbių dalykų mes realiai pasidarom antraštės. Šitas pasakė, tas atsakė, ta rėžė, ta atitvojo. Ir ta prasme, ir tu paskui nieko neįvyko, realiai nėra jokios naujienos. Bet iš to pasidaro žinia ir atrodo, kad visi su visais visada mušas. Nors iš tikrųjų taip nėra. Na gerai. Modestas klausė, kokiomis kupiūromis laikote 9-aisiais pavogtas pensijas? Kokių priemonių įmatės, kad neužkluptų pelėsis? Čia, aišku, jis jokauja, tai trumpą komentarą turite? Ne, ką turiu, čia buvo šuravęs papostinės mašiną, kur... A, ok. Lukas, kaip sugebėte tvarkytis, kai į Gražulio ir Karbauskio akivaizdžiai išlikščius ir absurdiškus kaltinimus reikia gaišti laiką ir argumentuoti atsakinėti? Ar neužklumpa kartais neviltis? Kartais užklumpa, nesakysiu, kad neužklumpa, nes tu supranti, kad jie klausia ne todėl, jeigu jie klaustų, tai todėl, kad nori sužinoti, tai tada manęs neviltis niekada neužkluptų. Nes jeigu žmogus tikrai turi klausimą, net jeigu tas klausimas yra, galbūt man atrodo, keistas, ar visiškai nepagristas, ar net galbūt ten iliustruoja kažkokį žmogaus nesusivokimą iš viso kažkokiuose baziniuose dalykuose, aš vis vien turiu kantrybės nuo Adomo ir Jėvos kažką žmogui paaiškinti. Bet aš gerai žinau, kad labai dažnas tų klausimų jis nėra skirtas paklausti. Taip, jis yra skirtas, kad tave nufilmuotų, tada tave parodys Ritos Miliūtės laidoj turbūt su to klausimu ir taip tada įgysi papildomo šlovės. Bet labai dažnai žmonės net neklauso atsakymų į savo klausimą. Jie, pavyzdžiui, atsistoja ir išeina. Mhm. Užduoda klausimą, atsistoja ir išeina. Šito nesimato, bet kai esi salėje, tai tą girdi. Tą matai. Ir dėl to yra kažkiek pikta. Bet, politika yra toks žanras. Simonas klausia, kiek realu visiškai atsisakyti grinų ir pereiti prie virtualios valiutos? Ar tai iš esmės spręstų šešėlio klausimą? Tai viso šešėlio nespręstų, nes manau, kad tas šešėlis, kuris yra kriminalinis, jis greičiausiai vis tiek funkcionuotų kažkokiais, kaip ten vadindavosi, sutartiniais vienetais, ne? Sutartinis atsiskaitimo vienetas, toks kažkoks buvo terminas tais laikais, arba ten, kur negalima atsiskaityti oficialiai užsienio valiutą. Aš bandau prisiminti, kaip tai Rusijai buvo irgi abreviatūra. Kažką, jo, vertimas buvo sutartinėje. Tai va, sutartinis vienetas, žodžiu, paprastai kalbant. Manau, kad taip, ta linkme vis tiek judam, ta prasme, tokiam kasdieniniam gyvenime, nes vis tiek, kešo pareikalavimas, jisai mažėja su tuo, kad vis daugiau dalykų atsiranda, kur jo nebereikia. Ne, anksčiau aš visą laiką juokdavausi, kad turėdavau kešą trim dalykam. Kirpėjai,
taksistui ir kapinėse nusipirkti gėlių. Tai dabar man nereikia nei vienam, nes visi pavežėjai turėjo kortelę, kirpėja turi mobilę programėlę, kioskelyje prie kapinių, kur aš einu aplankyti savo tėvų kapų, galima atsiskaityti kortelę, viskas. Tai su laiku tie dalykai jie visiems keičiasi, bet nu, čia matyti yra amžiaus dalykas, nes tas prieraišumas prie gryno pinigo kaip kažko tikro, jis yra, nu, jis yra reali tokia turbūt kultūrinė problema ir kita vertus, kai kurie realūs išbandymai, va tokie, nu, pavyzdžiui, kaip Ukrainoje, nu, jie kartais atgražina tą flashbacką, kad visie kažkaip pinigų turi visada taip, taip, taip. Turėti grinais. Taip, taip. Toliau klausimas, Simonas, kodėl vis išradinėjame pakopas ir mokestinės formulės užuot susitvarkę sodrą? Čia gali būti klausimai klaida, tai jūs komentuokit. Nu tai aš nežinau, ką reikia susitvarkyti sodroj, jeigu taip jau konkrečiai atsakant, nes jau tada žmogus turėtų pasakyti, kaip jis įsivaizduoja sodro susitvarkymą, tada galėčiau pakomentuoti. Jonas, ačiū Ingrido už visus jūsų sunku darbų už jūsų. Ar yra kažkokių iniciatyvų mažinti psichinės sveikatos stigmą ir atsikratyti sovietinio požiūrio į žmogaus psichiką? Žinoma, kad tų iniciatyvų yra ir jų nemažai yra sveikatos apsaugos ministerijoje, bet man atrodo, kad čia toks irgi labai sunkiai išgujamas dalykas, kadangi mūsų kasdieninėje retorikoje labai dažnai yra vartojami žodžiai, čia tas ateina matyta iš tokios sovietinės kultūros taip pat, kai tu norėdamas kitą žmogų įžeisti, iš esmės vartoji žodžius, kurie yra diagnozė tam tikra psichinės ligos. Ir tai yra labai blogai. Ir man atrodo, kad tą išgyvendinti nu vis tiek užtruks laiko, kad tiesiog žmonės pasako ir net nesusimasto, kad tai yra nu, to prasme, tai yra labai, labai nepagarbu žmonių, kurie serga atžvilgiu ir kad negalim iš tikrųjų šitaip elgtis. Tai vienas dalykas yra pagalba patiems žmonėm, kurie kenčia nuo įvairių psichinių būklių ir kuriems tos pagalbos reikia. Kitas dalykas yra toks, na, kultūrinis jau. Tai nuo šių metų rudens turėtų startuoti mokyklose gyvenimo įgūdžių programą. Tam tikrą, iš kurios aš labai daug tikiuosi, kas iš to bus, pamatysim, nes ten yra labai daug dimensijų ir patyčių, ir litiškumo, ir pirmosios pagalbos, ir nu, tokio apskritai pasiruošimo, kažkokio tokio buvimo visuomenė ir buvimo piliečių. Tai galbūt jau na, mūsų vaikai ir anūkai jau nebesielgs šitaip, nenaudos tos retorikos, kuri yra žeminanti kitus žmonės. Naudos. Labai blogai. Bet mažiau. Tikėkinas. Augustinas, jei neklystų, valstybės tarnybos algos dar nepasiekė iki krizinio 8 metų lygio. Ar yra planų gerinti šią situaciją? Pasiekė. Pasiekė, ne? Pasiekė. Gerai. Martinas, kaip matote savo partijos ateitį? Vienas po kito štabeliuojami skandalai privedė prie to, kad pralaimėjot merų rinkimus praktiškai visur. Nu, kur jau čia netiesa, man atrodo. Ar nemanote, kad visuomenė atsikando Tėvynės sąjungos komunikacijos ir esate pasmerkti mažiausiai 3-4 rinkimus būti opozicijoje? Čia Martinas klausė, ne aš. Na, aš sakyčiau, kad pagal tai, kaip dabar situacija atrodo, tai jokių panašių išvadų negalėčiau daryti, nes balsų skaičius, kurį gavo partija rinkimuose, yra praktiškai identiškas tam, kurį gavom 2019-aisiais. Tai jeigu vertinti pagal tokią politologinę išmintį, kad bet kokie viduriniai rinkimai tarp dviejų nacionalinių rinkimų yra testas valdančiai daugumai, tai sakyčiau, kad tikrai nematau jokios dramos, jau kad skirtumas nuo nominaliai daugiausia balsų gavusių socdemų yra 1% punktas, kas tikrai nėra labai daug. Ir nenoriu čia teisintis, bet nu, tiek merų, kiek mes turėjome iki šiol, sakyčiau, kad potencialiai tiek pat galim ir turėti. Nu, ir apie Vilniaus rezultatą aš jau nekalbu, nes apie Vilnių čia jau buvo visokiausių teorijų, kad jau tikrai jau Lebo žmogeliukas Venkunskas negali išeiti į antrą turą. Bet vis dėlto Lebo žmogeliukas Venkunskas, nepaisant Mykolo paskutinės minutės pasiūlymo, sugebėjo parodyti labai gerą rezultatą ir partijos rezultatas Vilniaus mieste buvo fenomenalus. Tai čia turbūt, nežinau, skonio dalykas yra. Aš kitaip vertinu tas. Žinau, kodėl rezultatas Vilniuje toks geras. Nes aš naktimis vaikščiojau po visus namus ir visiems grasinau, kad jeigu nebalsuos už konservatorius, tai bus blogai. Čia man galėsit vėliau sumokėti už tai. Mantas klausė, gerbiame Ingrid, ar nemanote, kad Juozapaitis buvo per silpnas konkurentas Matijošaičiui Kauno miesto merų rinkimuose? Na, dabar jau, žinot, po rinkimų turbūt lengviausia yra išbėgti į aikštelę ir su beisbolo lazda pridaužti kažką, kas ten nelaimėjo tų rinkimų.
Tai nebuvo čia labai lengvas apsisprendimas turbūt ir pačiam Vytautui kandidatuoti, žinant visą Kauno specifiką. Kaune mes turim tikrai, manau, kad labai tokio žvitraus ir judraus jaunimo partijoje, kuriem dar va, dabar jie ateis į tarybą, galės truputėlį save parodyti ir norėčiau, kad tų kandidatų priauktų iš vidaus. Buvo čia galbūt šiokių tokių ir pasipiktinimų, kad švietimo ministrė nekandidatavo, bet nu, ministrai kandidatuoti mero rinkimuose yra labai sudėtingas reikalas, nes švietimo sistemoje tikrai vyksta daug dalykų ir tikrai turi pilnas rankas darbo, tai jau dabar, man atrodo, reikia galvoti ne apie tai, kas čia buvo, o kas bus ateinančiose rinkimuose, kas bus 27-aisiais. Gerai. Augustinas, ar realus yra svarstymai apie galimybę ir leisti piliečiams sustabdyti ar atsisakyti antros pensijų pakopos kaupimo? Na, dabar vėlgi, su antraja pakopa yra, mes turim tokią situaciją, kad kas kažkiek laiko ir ypatingai tada, kada turim globaliose rinkose kažkokį kritimą, taip kaip buvo 2008-2009 metais, vis atsiranda idėja, kad viskas, reikia viską sustabdyti, reikia leisti visiems išsinešti pinigus ir tada visi kliaukimės sodra maždaug. O ką sodra duos po 40 metų, ta prasme, kokia bus sodros galėjimas mokėti pensijas, čia jau mums mažiau rūpi, nes žmonės turbūt galvoja, bent jau dalis, kad mes tada išsirinksim savo tokią valdžią, kuri mums sumokės tokias pensijas, kokių mes paprašysim. Taigi taip, nu, taip nebus, reikia visiems turėti omeny ir demografiją ir žmonėm apie savo senatvę galvoti reikia, bet apie savo senatvę galvoja tikrai ne kiekvienas. Tai dabar vėl turim tą situaciją, kadangi karas, pasaulio ekonomika nu, prasėdo objektyviai, jau tos perspektyvos atrodo daug neiškumo, daug neapibrieštumo. Tai nu kas dabar? Nu tai dabar antrą pakopą vėl imkim ir uždarinėkim, nors jie Jakeliūnas paskutinį kartą uždarinėjo prieš 4 metus. Tai man labai nepatinka, kad mes vis tą patį, taip sakant, išsikasam tą pačią temą ir vėl pradedam tą temą tampyti. Tai yra ten niuansų, kuriuos galima būtų pakoreguoti turbūt, kurie galbūt nėra patys išmintingiausi nuo tos reformos, kurie 18 metais buvo priimta, bet vėl viską versti aukštielninką, pasakyti, išeikit dabar, mėly ponai, iš antros pakopos, kas norit, ir pasirašykit pionieriaus garbė žodį, kad jūs tikrai pasirūpinsit savo senatvę. Na, man atrodo, tai nėra labai toliaregiškas dalykas. Jūs tiek kartu pasakėt pakopą be klaidų, ar pasakytumėt pakopas? Giedrius, pavardžių minėti nebūtina. Kiek ministro jūs nuvylė, o kiek viršėjo lūkesčius? Žodis nuvylė yra toks labai turbūt per stiprus. Buvo situacijų, kai, ta prasme, klausimas, ar nuvylė kaip tiesiog jau turbūt kaip specialistė? Permanentiškai. Ar nuvylė konkrečioje situacijoje. Tai buvo taip, kad ir aš pati save nuvyliau ir čia turbūt nėra nieko nuostabaus, bet jeigu jau mane žmogus taip nuviltų, kad aš jau būčiau juo visiškai nusivylus, tai greičiausiai aš kažkaip tą klausimą spręsčiau jau iš esmės. Tai nusivylimų šiokių tokių buvo, kad kažką galima buvo padaryti geriau, greičiau, kitaip, bet dėl tų specializmų, nu, aš vis tiek laikausi nuomonės, kad ministras yra politikas. Ir neprivalo būti specialistas. Bet kuo ilgiau ministras dirba toj srity, nes tai yra politinė atsakomybė. Dabar aš tu ateini į politiką su politinė atsakomybė. Jūs suponuojat, kad jo pavaduotojai turi būti jau taip, geri. Taip, aš suponuoju, kad jo komanda turi būti tokia, kuri sugeba padaryti darbą, o ministro reikalas yra apginti politinę liniją. Nu, toks, mano nuomonė, toks yra politinis ministro darbas. Ne specialistu būti. Nu, ta prasme, žemės ūkio ministras tikrai karvę melžt neprivalo mokėti. Tas netrukdytų tam. Netrukdytų, bet ne visą laiką turi tiek daug pasirinkimo ir ne visą laiką žmonės, kurie yra geri specialistai, yra geri politikai. Tai čia vat yra ta tokia drama, taip sakant. Nes pas mus irgi labai dažnai yra tas įsivaizdavimas, kad čia reikia kažkokios specialistų vyriausybės, tai labai geri specialistai paprastai yra tie žmonės, kurie nebūtinai nori iš viso su politika turėti ką nors bendro, o ministro darbas vis tiek pirmiausia yra darbas Seime ir vyriausybėje, nu, politinis darbas. Tai yra tikrai daugybė atvejų, kai dalykai pavyko tie, kur aš ne,
Labai norėjau tikėti, bet iki galo nebuvau tikra, kad pavyks taip padaryti, kaip suplanuota. Tai tikrai jau vedeliverino, Dainių Kreivį paminėčiau turbūt šitam kontekste ne vieną kartą, bet ir kitus. Ta prasme, nenoriu kažkaip suvesti į asmeninius dalykus. Bet sakau, jeigu jau kažkas jaučiausi, jau tas nusivylimas toks nuolatinis, okay. Nu, tai tada jau kalbėčiau. Okay. Rašo Remė Rūta Janutinė. Paklauskit šitos išpindėjus. Jūsios premjerės, kodėl pas ją yra dvi vėliavos, kodėl Ukrainos vėliava. Ne, jinai nerašė tokio klausimo. Bet jūs matėt daug kas iš tos stovyklos piktinasi, kad prie valstybinių įstaigų, o ir ant jūsų kalnieriaus yra Ukrainos vėliava. Trumpai, taip, čia mes turim salę, čia irgi. Vyriausybės salėje, kur mes šiandien esam. Taip, aš va, dar turiu tokį, kur sakiau, nenusimsiu, kol Ukraina nelaimės. Gal čia antiek akivaizdus dalykas, kad čia net nereikia aiškinti. Jeigu jie to nesupranta, tai jinai vėlniop. Vaidotas, sveiki, įsivaizduokite, kad turite vakarėlį su Skverneliu, Karbauskiu ir Majausku. O už muziką atsakingai jūs, koks muzikos stilius dominuotų, jeigu turite išvardinkite konkrečias dainas? Konkrečių dainų nevardinsiu, bet vis vien jau tada gročiau ką nors, kas man patinka. Gerai. Modestas, kaip kadencijos eigoje pasikeitė bendradarbiavimą su koalicijos partneriais? Ar pasikeitė Laisvės partijos kolegos? Ar atsirado politinė branda ir kompromisų ieškojimas? Na, man atrodo, kad visada buvo labai aišku nuo pat pradžių, kad šitoj koalicijoje, nu kas koaliciją laiko labiausiai? Tai čia nu, ne tai, kad mes... esame visi vienodi, kaip dažnai kažkas bando pasakyti, ar čia viską labai vienodai matom. Yra temų, kur matom skirtingai ir matyt, kad matysim skirtingai, daugiau, mažiau. Yra dalykų, kur man galbūt šiek tiek tokia šipsena kelia, kur žmonės ten, tarkim, savo tokį tikėjimą galbūt ekonominiais stebuklais laiko ekonomikos mokslu, nu, kad iš nieko atsiranda kažkas, kas, nes visiems reikia skirti lėšų ir tam, ir tam, ir tam, ir tam, bet mokesčius visus tai reikia tuo pačiu metu sumažinti. Tai aš kitą kartą taip jau galbūt ir kažkokio tokio pamokslavimo įmuosi, gal ne visą laiką reikia, bet kas man atrodo yra esmė, tai esmė yra labai aiškus požiūris, į kurią pusę mes visi žiūrim. Mhm. Ir mes tikrai visi žiūrim labai aiškiai į tą pusę, kurioje yra Vašingtonas ir visos kitos civilizuoto pasaulio sostinės. Ir gerbiame Laisvės statulą. Ir gerbiame Laisvės statulą. Tai man atrodo, tai yra, kad, nu, ta prasme, jokios okay. tolerancijos kažkokiai sovietijai, kažkaip biški draugaukim, biški kažką, viso šito nėra. Ir tai yra esmė, kad mes, nu, būdami maža koalicija, vis dėlto kartu dirbam, nes mes norim būti ten, kur mano supratimu mes priklausom, tai yra vakarų civilizacija. Bet aišku, kad nepasakysiu, kad yra labai lengva, nes vis tiek Laisvės partija yra nauja partija, kuri parodė labai gerą rezultatą Seimo rinkimuose. Ir iš dalies tas labai geras rezultatas buvo jaunų žmonių balsais, o kantrybė, kaip žinia, yra įgyjamas paprastai dalykas, jis ne visada yra tau duotas, taip sakant, nuo užgimimo ir paprastai tu esi tuo kantresnis, kuo esi vyresnis. Tai man atrodo, nu, ta problema lūkesčių tokių, kurie va, buvo aukštai gana pakelti, ar dėl partnerystės įstatymo, ar dėl dekriminalizavimo, kur, make no mistake, aš abu sprendimus remiu, visada balsavau ir balsuosiu ir padarysiu viską, kad jie būtų anksčiau ar vėliau Lietuvoje priimti, bet vis dėlto, nu, lūkesčius reikia mokėti valdyti. Va, tai yra tai, ką aš visą laiką bandau sakyti, kad tu negali žadėti stebuklų, nes tu visada turi dar ir skaičiuoti ir žinoti, su kuo tu tai padarysi. Tai štai tris raides lotynų kalbos abecėlės vis dėlto pavyko įteisinti, nepaisant to, kad tai užtruko 30 metų. Bet vis dėlto dėl šito atsirado susitarimas ir Seimas tą sprendimą priėmė. Kiti sprendimai, na, sunkiau, mano pačios partijų yra žmonių, kurie kategoriškai tam nepritarė ir ta diskusija nėra labai lengva. Bet nu, labai labai svarbu, sakau, labai svarbu nekurti lūkesčio, kur tu negali deliverinti. Bet jūs pastebėjot, kad dėl tų trijų raidžių, kaip ir buvo prognozuota, lietuvių kalba jau praktiškai išnyko. Taip, mes su jumis kalbame tokia nesuprantama kažkokia barmatūcha, sakydama personažai iš radio šou. Tadas, jūsų klausė, migrantai, pandemija, karas, infliacija. Kaip valdote stresą, jei toks yra darbe? Ačiū už jūsų darbą.
Stengiuosi išsimiegoti ir stengiuosi, kaip čia pasakyti, stengiuosi nustumti nuo savęs dalykus, apie kuriuos galiu pagalvoti rytoj. Bet ar jūs turit namie katiną, kuris jums užliptų ant krūtinės ir vokti šunį? Aš esu šunežmonis. Okay. Šunežmogis. Tai aš turiu šunį ir šuo tikrai užlipa ant galvos. Labiausiai mėgsta užlipti ant tos rankos, su kuria aš dirbu prie kompo, tai maždaug aš čia pagulėsiu, tu nedirbk. Tai taip, turiu šunį. Okay. Mindaugas, ar dar kandidatuosite į Lietuvos prezidentus? O, geras klausimas, labai mėgstu šitą klausimą. Nesakau ne. Nesakau, gerai. Mandas, neklausimas, o didžiausia padėka už sunkų darbą. Ačiū. Tokių daug yra. Ramūnas, rusiškų mokyklų uždarimas. Ačiū. Truputį palėtėm tą temą, bet trumpai, jeigu. Nespecifiškai, nes aš suprantu, kad čia yra toksai turbūt na, Latvijų ir Estų pavyzdžio atkartojimas čia, bet nu, reikia suprasti, kad Lietuvoje vis dėlto tautinė kompozicija mūsų visuomenės yra visiškai kitokia. Mhm. Mūsų didžiausia tautinė mažuma yra Lenkai. Lenkija yra mūsų strateginis partneris. Taip. Švietimo klausimai, Lenkų kalba, yra vienas iš sunkiausių mūsų diskusijos temų ir tikrai mum nebuvo labai lengva įtikinti savo kolegas, kad tai, kas yra daroma dėl mažesnių mokyklų lenkakalbių, nėra specifiškai antilenkiška kažkokiu būdu, kadangi tai yra bendra problema mažų mokyklų ir juose esančios kokybės. Aš turiu Lenkijos lenkai protingi žmonės, jie turi tai suprasti puikiausiai. Žinot, mes turim Tomaševskį, kuris iš to daro politiką. Taip. Ir kadangi Tomaševskis dėja yra žmogus, kuris transliuoja, kaip jisai mano, Lietuvos lenkų poziciją kartais Lietuvos institucijom, tai paskui institucijom, tai mums tenka dvigubai dirbti tam, kad, taip sakant, paneigti šitus plepalus, kurie jam yra reikalingi dėl vietinės politikos. Ta prasme, dėl savo šitų vietinių rinkimų į Seimą ar į savivaldybę. Tai rusų mokyklų Lietuvoje yra labai mažai. Tautinių mažumų švietimas apskritai yra mažėjantis fenomenas, todėl kad didelė dalis tėvų tiesiog priima įvairius sprendimus, leisdami savo vaikus į lietuviškas mokyklas. Pagaliau. Ir nemanau, kad mums reikėtų kažką labai, labai specifiškai tą temą daryti. Bet kas yra svarbu rusų kalbos vėlgi temoje, tai tas klausimas, kuo pakeisti antrą užsienio kalbą, kurią dabar labai didelė dalim išvargo yra rusų kalba, todėl kad kitos pasiūlos mes tiesiog neturim. Ne dėl to, kad kažkas labai nori rusų kalbos mokyti, nors žmonės, kurie turės dirbti archyve, žmonės, kurie turės dirbti VSD, žmonės, kurie norės dirbti kur nors žvalgyboje, kontržvalgyboje, jiems šitą kalbą mokėti vis dėlto nėra blogai, nes man atrodo, kad tai yra svarbu. Bet tai neturi būti toks masiškumas kaip dabar, kai tas masiškumas yra nulemtas, na, nėra kito pasirinkimo. Specialistų trūkumas? Tas, žinoma, pirmiausia. Vokiečių, prancūzų? Lenkų. Ukrainiečių, galbūt. Taip. Bet aš manau, kad su laiku, turint tiesiog politinę valią, tos pasiūlos atsiras daugiau. Kad palėtum tą temą, ar Lenkai pagaliau, aš turminį Lenkiją propriją, mūsų strateginiai partneriai, normalūs fainių žmonės, ar jie pagaliau suprato, kad Tuchačevskis, Tomaševskis, kad jis yra ne Lenkas, o tiesiog vata? Jis vis tiek vis dar turi galimybės, ar bando bent jau apeliuoti į tą sentimentą? Apeliuoti į tai, kad jis čia yra vienintelis Lenkas, kuris vis dar gyvas vaikšto. Ja. Nors aš esu ketvirtis Lenko ir visiškai kažkaip nesutinku, kad jis mane reprezentuotų, bet jis tą daro taip pat ir oficialiuose institucijose Lenkijos, bendrauja su opozicija, nu, kas yra tipiška, kai, žinot, nori šiek tiek apkaltinti dabartinę valdžią nuolaidžiavimo lietuviams, tai tada bandai kreiptis į opoziciją, kad opozicija na, kažkaip pradėtų kritikuoti dabartinę Lenkijos valdžią, kurią ir šiaip kritikuoja už daugybę dalykų, vat būtent už tai, kad neva tai yra kažkaip nuolaidžiaujama specifiškai lietuviams, nekeliami šitie klausimai, kurie yra svarbus Lenkų tautiniai mažumai, tai yra netiesa. Mes tikrai daug dirbam, turim labai nelengvų diskusijų dėl šito ir dėl mokyklų tinklo buvo turbūt viena iš sudėtingiausių diskusijų, bet kita vertus, na, kaip ten bebūtų, ir mus kaltina, ir čia kaip visada konservatoriai, antilenkiški, tokie šiokiai yra nokiai, bet kaip ten bebūtų vis dėlto prie šito Seimo ir šitos vyriausybės ponas Tomaševskis įgijo galimybę užsirašyti savo pavardę. Taip, kaip jinai iš tikrųjų atrodo. Right.
Mantas, gerbiama Ingrida, ar nemanote, kad elektros liberalizacija buvo atlikta itin netinkamu metu, karas Ukrainoje, aukštų dujų kainų ir panašiai, ar nebuvo įmanoma tiesiog pamarinuoti laiko, kol viskas stabilizuotų? Turbūt, kad buvo įmanoma, bet juk ta liberalizacija buvo pradėta gerokai iki invazijos, ją pradėjo 19 ar 20 metais dar buvusi vyriausybė. Čia tiesiog praėjusių metų viduryje atėjo papildomas etapas, kai dalis žmonių jau buvo išėję į liberalizavimą, tai mes negalėjom atvinioti ir jų dabar kažkaip visų vėl susigražinti visuomeninį tiekimą. Buvo tik tai klausimas, ką daryti su kitais dviem etapais. Tai mes vis dėlto nusprendėm tą antrą etapą tęsti, o trečią etapą, kur yra jau močiutės namuose, kurios naudoja elektrą arbatinį užsikaisti, ar ten kažkur, kur yra tikrai labai mažas vartojimas. Maždaug iki šimto... Kankinimo prietaisų. Iki šimto, ne, turbūt, aš manau, kad jie naudoja daug elektros. Iki šimto kilovatvalandės, aš neturiu patirties, bet tiesiog spėlioju. Tai iki šimto kilovatvalandės, maždaug kilovatvalandžių per mėnesį, tai tas trečias etapas išties yra jau gerokai atidėtas iki 26 metų Manom, kad tą tarpinį su visais, sakykime, tokiais perkratimais, su perlo ten neplanuotų bankrotų ir kitais dalykais vis dėlto pavyko suvaldyti. Augustinas, kur galima rasti aišku jūsų vyriausybės vykdomos sveikatos apsaugos reformos planą ar viziją, ko ši reforma siekia? Ačiū. Manau, kad vyriausybės programoje ir vyriausybės programos priemonių plane. Deividas, sveiki, gerbiama Ingrida, ar žiūrite dviračio žinias ir jei taip, ar gerai suvaidintas jūsų personažas? Gabija Jaraminaitė, kaip jums? Gabija Jaraminaitė man labai patinka, mes esam ne kartą susitikusios ir tikrai visą laiką labai smagiai pasišnekam arba nusifotografuom. Mes esam beje čia susitikę taip pat keletą kartų, aš esu išėjus iš vyriausybės ir sužetas būdavo filmuojamas tiesiai man ant slenkščio. Tai taip, tokių istorijų irgi yra buvę, man nelabai patinka kaip Gabija aprengė, bet daugiau viskas yra gerai. Okay. Gustautas, didžiulis jūsų fanas, ačiū už viską. Kažkada planavote asmeniškai tvarkyti sveikatos apsaugos sistemą, buvo šnekama apie sveikatos apsaugos ministro poziciją jums. Ar turėjote nuo met idėjų, kaip sutvarkyti baisiai išlubuojančią sistemą? Taip ir manau, kad tą bandom daryti dabar, tai nėra, nei jeigu aš būčiau tenai, nei kai dabar yra ten ministras Dulkys, nėra labai lengvai padaromi dalykai, nes yra daugybė interesų, kaip žinia, ir tie interesai yra labai įvairūs. Viena vertus yra toks įsivaizdavimas, kad reikia viską turėti šalia, nu, nes maža ką, ir tame yra ir interesų tam tikrų ir vietos politikos, tarkim, kai tai yra savivaldos institucijos, nes tai yra darbo vietos, direktorių savas ir dar kažkokie tai dalykai, nors tie keliai, kur žmonės mina, kai ieško savo pagalbos jau, ta prasme, realioms sveikatos problemom, atrodo visiškai kitaip. Tai būtent pagal tuos kelius, nes kaip tiesti šaligatvį, gali tiesti ten, kur tu galvoji, kad žmonės eis, bet gali tiesti ten, kur žmonės eina. Arba ten, kur šviesu. Ten, kur žmonės eina, greičiausiai ta šaligatvis turės daugiau sėkmės negu kad atvirkščiai. Tai dėliojasi, daug įstatymų yra priimta jau šito Seimo, greitosios pagalbos centralizavimas ir institucijų tam tikrą pertvarką, Klaipėdos ligoninė, kuri buvo mistika daugybę metų, kur buvo kelios ligoninės ir niekas niekaip negalėjo jų sujungti, nes tai buvo, atrodo, nepadaromas dalykas, vis dėlto buvo padarytas šitoje kadencijoje ir dabar yra vienas junginys, kur nebėra konkurencijos tarp dviejų per gatvę esančių ligoninių dėl pinigų pacientų ir technikos ir ko tik tai nori. Tai man atrodo, tie dalykai vyksta sunkiai, labai svarbu, kad pati sistema skaidrėtų, bet aš manau, kad mes einam teisingą kryptimį. Mantas, gerbiama Ingrida, kodėl dėl jau stabilizavusių energijos kainų nemažėja maisto ar paslaugų kainos, kurios buvo padidintos, kai energijos rinkoje vyko pasiutpolkė? Maisto ir paslaugų kainos padidėjo ne tik dėl energijos pasiutpolkės, todėl kad tokių veiklų, kuriuose energijos kaina sudaro labai didelę dalį savikainos, nėra tiek daug. Tai yra tekstilė, stiklas, dar kai kurios gamybos, šiaip buvo daug kitų priežasčių, nes turbūt, kad žmogus, jeigu seka pasaulinės energetikos kainas, tai seka ir pasaulinės maisto kainas. Pasaulinės žaliavų kainos, visko, grūdų, pieno, ten kokių tik tai nori, aliejaus, visų maisto produktų praėjusiais metais buvo užšokusios į tokias aukštumas, kur, nežinau, kartais turbūt viršijo bet kokį ilgametį lygį, dabar yra kažkiek nusileidusios, bet jos
nėra nusileidusios net arti iki karinių lygį. Ir grūdų kainos išlieka aukštos, ir pieno kainos yra užaukštintos, ir visa tai jau persikelia į savikainą. Ta prasme, Lietuvos bankas buvo padaręs labai neblogą analizę prieš porą savaičių paskelbęs, bet iš esmės maisto kainų dinamika Lietuvoje tas didelis pokytis, kuris buvo. Visų pirma, jis nebuvo universalus, jis buvo visoje Europoje. Mums gal mes šiek tiek jautresni, nes mūsų krepšelėje šiek tiek didesnę dalį sudaro maisto produktai. Visų antra, jis iš esmės buvo nulemtas fundamentalių veiksnių. Tai jeigu kainos nukrito kažkiek, tai čiagi nukrito tik savikainos dalis, darbo užmokestis toliau auga, žaliavų kainos tikrai tiek nenukrito. Ir nu, čia taip paprastai dalykai nepersikelia į kainų mažėjimą. Gerai, dabar labai rimtas klausimas. Vytautas, kuris personažas patinka labiau, Byvis ar Tešlagalvis? Gal Tešlagalvis? Man irgi, aš jį garsu. I knew it. Martynas, kodėl valstybėje taip sunku turėti ilgalaikius tikslus švietimo verslo srityse? Kada valdžia nustos vadinti miestelių intrikelizaciją investiciją? Klausimas neskirtas konkrečiai partijai. Todėl, kad labai sunku žmonėm, kurie dalyvauja rinkimuose, pripažinti, kad kažkas, kas buvo padaryta iki tol, yra verta išsaugojimo. Ta prasme, Seime apskritai yra labai sunku susitarti dėl ilgalaikių dalykų, dėl to, kad visi galvoja kaip taisyklė apie rinkimus ir savo poziciją toje temoje. Ir dėl to yra bėdos, nes jeigu aš dabar pritarsiu, nu tai aš kažkuria prasme susisaistysiu, reiškia, su tai žmonėm, kurie dabar valdo ir jie yra mano oponentai, net jeigu aš žinau, kad tai yra geras dalykas. Nu dabar yra labai charakteringas pavyzdys Seime valstybės tarnybos reformą. Kur, nu, aš nežinau, kiek metų sakau tą patį, kad pigi valdžia brangiai kainuoja, mes drabstom pinigus per valstybės institucijas, turim žmonių, kurie dirba už gana kuklų atlyginimą, neturim žmonių, kuriem privati rinka moka gerą atlyginimą, negalim jų nupirkti, neturim jiem ką pasiūlyti. Kodėl? Todėl, kad viskas yra sudėliota į šakutes. Aš apie Seimo narių ir teisėjų atlyginimus jau nekalbu, nes galiu skambėti kaip suinteresuotas asmo. Tai visa tai yra pateikta Seimui kaip tam tikra sistema, kuri visą tą hierarchiją sutvarkytų. Ir Seimo narių atlyginimus nuo kitos kadencijos, kad nebūtų čia asmeninio intereso. Ir ministro pirmininko, ir merų, ir valstybės tarnautojų. Ir aš opozicijai sakau, žiūrėkit, kolegos, čia yra jūsų interesas, kad tai būtų priimta dabar, kad jums šito nebereikėtų daryti, kai jūs ateisite į valdžią. Privačiai taip. Supranta, Otsaba. Bet viešai pasakyti, kad mes palaikysim, nu, neišeina, nu, nes vis tiek reikia nepalaikyti. Bet čia taip negarbinga yra. Nu, čia taip yra. Čia tiesiog taip yra. Nors daugybė dalykų Seime šiaip, nu, tai atrodo Seimas, kad yra tokia, nežinau, kažkokia ten katilas, kur verda aistros, emocijos, visi dėl visko pykstas ir taip toliau ir panašiai. Jeigu kažkas atsisėstų ramiai ir pasižiūrėtų statistiką, va, taip kaip mėgsta žmonės, kurie dirba su statistika, va, kaip Mažvydas Jastramskis dirba, kuris ne šiaip ten klikbaitus daro, o dirba su skaičiais. Pasižiūrėtumėt duomenis, pamatytumėt, kad kokie 80% tos rauto, kuris praeina per Seimą, yra kažkas, kas praeina, nu, beveik bendru su Ta prasme, už ką balsuoja 100-120 žmonių. Tai reiškia, kad ir kairė, ir dešinė, bet kurioje konsteliacijoje. Ir tai nekelia kažkokios tai didelės emocijos ir didelių diskusijų. Bet kai tik tai atsiranda kažkokie jautresni dalykai, ypatingai, pavyzdžiui, sveikata, švietimas, nu kas tai yra? Tai yra ir vietos savivalda, vietos savivaldoje kas tai yra? Merai, bus ten toks rezultatas ar kitoks, nesgi ten žmonės irgi gina savo šitas, taip sakant, savo linijas. Ir tada susitarti ir pritarti yra labai sunku, net jeigu tu supranti, kad ilguoju laikotarpiu tai yra geras dalykas. Laida neguminė, mes netelpam ir aš šitoj vietoj, aš labai atsiprašau, patronų klausimai, aš juos uždarau ir pirmumo teise tie, kurie buvo primesnėje įgarsinti ir mes turim kontribų ir jie irgi yra geri žmonės ir mes jų klausimus taip pat išgirskim. Benas, labai malonu užduoti klausimą vienam iš mėgstamiausių politikų. Ar Tėvynės sąjunga turi planų, kaip pagerinti komunikaciją paprastam mes kalbėjom apie komunikaciją ir tada jis rašo, jeigu maždaug apie tai kalbėjom jau anksčiau, tai tada jis klausė Netflix, HBO Max, Disney Plus, ką prefer. Jūs nežiūrit šitų dalykų? Frankly? Frankly.
Nėra laiko. Ta prasme, būna, kad aš pasižiūriu per Netflixą kokį vieną filmą, bet aš esu labai bloga žiūrėtoja televizoriaus ir kinų, kino filmų ir kažkaip... Mane, bet aš žinau, jūs turite visas janutinės laidas susiračiusi. Manęs neužkabliuoja, aš jas laikau tam laikui, kai jau rašysiu knygą. The knygą. Creep Purple klausė. Vakar kovo 5 dieną Estijoje buvo pasiektas balsavimo internetų rekordas, kai tuo tarpu Lietuvoje balsavimo aktyvumas kasmet mažėja. Kada jūsų manimų tai bus įdiegta ir pas mus? Kiek yra tiesos tame, kad tam labiausiai priešinasi Seimo seniai, kurie žino, kad internetu besinaudojantis jaunimas jų tikrai nerinks? Aš esu Seimo senė. Come on. Aš esu Seimo senė pagal šitą apibrėžimą. Nes esat prieš tai, ne? Esu prieš elektroninį balsavimą, tą sakau labai atvirai, nes nemačiau nei vieno žmogaus, kuris man būtų padėjęs savo galvą nukirsti. Aš nebūčiau kirtus tos galvos, bet man būtų užtekę įsipareigojimo, kad yra sprendimas, kuris yra saugus ir anonimiškas. Ta prasme, kad jis atitinka abu reikalavimus vienu metu. Taip. Ir kol aš tokio atsakymo neturiu, man labai sunku save įtikinti, kad valstybė, kuri yra ten, kur yra, kur kiberatakos nėra neegzistuojantis dalykas, kur yra interesas režimo už bordiūro daryti dalykus. Už porėbrikų. Taip. Vis dėl to, kad mes galėtumėm rizikuoti. Ir dabar yra studija, kiek aš žinau, daroma vyriausios rinkimų komisijos, aš nežinau, kokie bus jos atsakymai, bet iš to, čia jau mano būtinis supratimas, arba, sakykime, tokios diskusijos su ekspertais supratimas, čia aš esu visiškas konservatorius. Man atrodo, kad žmogus, kuris nori pasakyti savo nuomonę dėl to, kas turi valdyti valstybę, koks jaunas jis bebūtų, nu jis tikrai gali vieną kartą apsiauti batus, pasimti pasą ir nueiti iki balsavimo apylinkės. Juoba, kad dabar galima balsuoti visoje Lietuvoje ir visiškai nereikia važiuoti pas mamą į ten, sakykim, Pagėgius arba Klaipėdą, kad balsuotumėjai ten, kur esi registruotas. Bet jūs savo pasveikino Twitter'yje. Ponė Kalas, Estijos premjerė. Jūs jai to nesakėt? Mes esame apie tai diskutavę ir Estai labai didžiuojasi iš tuo savo sprendimu. Gerai, kaip sako, good for you. Aš už jūs džiaugiuosi, aš aišku, kad ją pasveikinau, yra mano kolegė ir pasitikėjimas, kurio jinai sulaukė, yra fenomenalus. Bet man atrodo, kad mes, sakau, labai dažnai, kas Estijoje beje buvo labai labai iškus fenomenas, bendras balsavimas. Dėl elektroninio balsavimo atsiradimo bendras reitas nepadidėjo. Ir kodėl? Todėl, kad jeigu žmogus yra motyvuotas balsuoti, nu jis tikrai balsuos. Kredibliai skamba, sutinku visiškai. Justinas, trys pagrindiniai einamosios savaitės darbai. Ačiū už tai, ką darote. Sesija prasidės. Seimo. Seimo sesija prasidės penktadienį, reikės pristatyti vyriausybės pasiūlymus pavasario sesijai. Vakar buvo VGT. Valstybės gynimo taryba, tai pakankamai rimtas dalykas ir atitinkamai rytoj bus vyriausybės posėdis, per kurį priimsim visą krūvą sprendimų ir atiduosim taip pat Seimui šį bei tą svarstyti. Roberta, ką matote vietoje savęs pasibaigus kadencijai? Ką žmonės išsirinks? Come on. Karolis, kaip suprantu iš atsakingų institucijų kalbų, Lietuvos įstatymai yra mažiau palankus nei Latvijoje arba Estijoje kovai su propaganda arba tiesiai sakant vatnikų užkardimui. Mes kalbėjom apie tai, tiesa. Jo, bet yra šiokių tokių iniciatyvų ir dabar Seime, kurias tikiuosi, kad Seimas svartys dėl karo kurstimo, baudžiamojo kodekso pataisų, tam tikrų yra ir išvados vyriausybės yra dėl tų projektų, tai manau, kad Seimas turės ką pasvarstyti tikrai. Bad Chemical klausė, dar paklausot Metallicos? Paklausom. Gerai. Paulius, klausimas abiems. Ar nemanote, kad kitose rinkimuose reikia surasti žmogų, kurio vardas ir pavardė būtų irgi būtų Artūras Zuokas ir iškelti kaip kandidatą į merus? Tuomet bus du Artūrai Zuokai ir tada jie pasidalins balsais ir tada greičiausiai nepateks antrą turą. Piteryje buvo trys žmonės tą pačią pavardę, kur dvi iškėlė Prigožinas tam, kad trečią numuštų. Čia rimtai. Taip, čia yra rimtas reikalas. Ir netgi įvaizdį nuotraukose padarė labai labai panašų į tą žmogų, kurį norėjo nupūsti nuo vaizdo, kad galėtų išskaidyti balsus. Tai čia šiaip yra rimtas triukas. Ir Laimonas Pauliui atrašo Pagėgiuose nuo 19-ųjų toks reiškinys, žinomas Komskių fenomeno vardu. Taip, Edgaras. Bet dabar į antrą turą nors išėjo
fenomenas Komskio vardu, bet taip pat išėjo ir kitas kandidatas, tai tikiuosi, kad pagėgi pasirinks kitą kandidatą. Edgaras, klausimas Ingridai. Ar turite planų artimiausiams rinkimams, kaip gausite daugumos pasitikėjimą? Su humoru, kokios krizės reikia Lietuvai, kad vėl išrinktų Tėvynės sąjungos Seime? Manau, kad 24 metais rinkimuose tikrai turėsim ką pristatyti, ką padarim per šitą kadenciją ir ką dar galėtumėm padaryti. Matau keletą tokių kertinių sričių, kur, nu, jeigu pasitikėjimas būtų suteiktas kitiem vis vien kaišu, nes žiūrėsim tada į klešnį įsikandę, kad tie dalykai būtų daromi, tai yra gynybos stiprinimas ir energetikos, nes štai, kai turėjome tą šoką elektros kainų ir staiga visi atsibūdo ir sakėm, kaip mes neturim generacijos, kur čia mūsų visa alternatyviai atsinaujinanti energetika, kodėl čia niekas nieko nepadarė. Ir tiesą sakant, vyriausybei per savo dviejus metus pavyko padaryti daugiau negu dviem vyriausybėm iki tol. Ir mes tikrai turim labai ambicingų planų dėl jūros vėjo ir dėl kitų dalykų. Tai čia yra turbūt svarbus ilgalaikiai dalykai. Aišku, kitos tos reformos, kurios dabar pradėtos, švietimo, universitetų, sveikatos, būtų gerai, kad jos ir pasibaigtų su nauda visuomeniai, bet juk Seimo rinkimai yra nuostabus tuo, kad labai sunku turbūt įsivaizduoti tokius Seimo rinkimus, kur viena partija gali juos laimėti ir pati su savimi daryti valdžią. Paskutinį kartą tai buvo 96 metais ir tai ten buvo šiokia tokia koalicija. Tai reiškia, visada yra nu, tiesiog toks rezultatas, kokį suneša rinkėjai. Ir labai didelę dalį to netikėtumo įneša vienmandačių buvimas, todėl kad tai, jeigu maždaug daugiamandatės partijų rezultatą gali skaičiuoti ir gali maždaug įsivaizduoti, kaip atrodys Seimas, visada vienmandatės įneša savo korektūrų ir jeigu jos nesutampa su daugiamandatė, tada ta koalicija gali atrodyti visiškai kitaip, negu kad rodo bet kokios apklausos ir bet kokie reitingai. Jis dar klausė, pasvajokime, ką matytumėte premjeru, jei jūs taptumėte prezidente? Nesvajokime. Juk bet kokiu atveju premjera siūlytų valdančioji dauguma tokia, kokia jinai būtų ir prezidento galimybės pasakyti, kad man šitas premjeras nepatinka vien dėl kažkokių asmeninių įsitikinimų ar ta prasme be jokio pagrindo prieštarauja konstitucijai, kaip mes puikiai žinom, tai va tokia čia ir būtų svajončių, nėra ką svajoti. Lukas, sako, klausimų neturi, tiesiog nori pasakyti, kad jūs esat nuostabi ir ačiū, ką darot. Ačiū. Žilvinas parašė ilgą klausimą, nors aš prašiau to nedaryt, bet aš jį atsimenu, tai aš jį susumosiu jis apie savo gimtąjį Skuodą ir jis mini, kad per 30 metų iš ten 5% išvažiavo, kad į Vilnių patekti yra tiek atstumo, tiek laiko kelioniai prasme labai toli ir taip toliau ir taip toliau ir kaip jūs visą tai pakomentuotumėt ir tai tikrai nėra tik Skuodas. Taip, buvau... Skuodė per pastaruosius keletą metų ne vieną kartą ir tikrai wow. Žinau, kaip atrodo nuvažiuoti iki Skuodo ir tai nėra turbūt pats paprasčiausias uždavinys, bet kita vertus, o kodėl Vilnius? Kodėl reikia matuoti savo gyvenimą patekimu į Vilnių? Nes čia yra klubai, kur galima susirasti draugų. Nu, Klaipėdoje turbūt yra klubų, kur galima susirasti draugų. Klaipėdoje labai daug vatos yra. Nu, čia jau tada mes ateinam į tokį daugiasluoksnį dalyką, kas iš tikrųjų ko ieško. Tai faktas, kad jauni žmonės paprastai, kai jie išvyksta kažkur mokytis, reiškia, patenka į kitą terpę dar toliau nuo tėvų, jiems tiesiog prasideda kažkoks kitas gyvenimas ir jie daugiau masto matyti apie savo perspektyvas, net nebūtinai Vilniaus kategorijomis gali mąstyti Amsterdamo, ten, nežinau, Paryžiaus, Londono, nu gal dabar mažiau Londono, kažkokių kitų miestų gyvenime. Tai ta trauka yra natūrali ir man atrodo, mes kartais užsiimam tokia nelabai produktyvia veikla, kai bandom save įtikinti, kad kitur yra kitaip, nes dinamika yra labai panaši. Kažkada, kai buvo žemės drebėjimas didžiulis Italijoje ir griuvėsų ten daug buvo ir tvarkė ten tuos griuvėsus babytės tokios. Ir atėjo žurnalistas CNN ar BBC, nežinau, ko babyčių klausė, sako, babytės, o kur yra jūsų jaunimas, kodėl jis jums nepadeda tvarkytis? O ten, žinot,
Saulė šviečia, mėlynas dangus, vynogynai, žalia, viskas. O babytė sako, visas jaunimas išvažiavo į miestą. Nėra čia jokio jaunimo, čia tik tai mes esame atlikę gyventojai, kurie čia gyvenam. Ir tada tu sėdi, taip žiūri ir galvoji, žmonės, kas jums negerai, kodėl jūs nenori ten gyventi. Ten yra šilta, gražu, žalia, vynas ir saulė šviečia. Tai man atrodo, kad nu, mes čia sakau, mes čia kartais bandom žmonių... Nu, tokie natūralius pasirinkimus kažkaip tai priversti juos veikti kitaip, kai mes gyvenom anksčiau šalyje, kur buvo paskyrimai taip. Ir tave ten išfliansuodavo į kažkokias vietas ir taip tu ten atsirasdavai. Jeigu tavęs būtų kas nors klausęs jau tada, kur tu nori būti, manau, kad didžiuma žmonių būtų pasakę, aš noriu būti Vilniuje ar ten kažkur kitur. Tai faktas, kad regionams negalima neskirti dėmesio. Ta prasme, vis tiek infrastruktūra turi būti pakankamai gerai, ypatingai ta infrastruktūra, kuri yra nacionalinė, kur yra, nu, ta prasme, kur verslas vyksta, kur žmonės veža krovinius, ar ta prasme, kur yra arterijos tos, kurios yra visiems svarbios, o ne ten taip, konkretų taip. Kiemą veda konkretų keliuką. Kažkokios bazinės paslaugos turi būti prieinamos, bet nereikia kurti iliuzijų, kad mes galim prie kiekvienos nu, trobos tą padaryti. Todėl, kad tai kainuoja tokius mokesčius, kurių niekas šitoje šalyje niekada nenorės mokėti. Ir todėl mums visą laiką reikia surasti balansą, ką mes darom netgi už tos pačius europinius pinigus. Čia yra ta versija, kad mero rinkimus laimėjo europiniai pinigai. Ir iš dalies yra tame tiesos, nes daug dalykų mes sukuriam už europinius pinigus, daug ką sutvarkom, daug kas atsiranda, ko nebuvo. Šiaip miesteliai Lietuvos ir miestai yra, nu... Labai gražus, labai išgražėję priemiesčiai ir žmonių namai, buitis, kaip yra gyvenama. Su žmona keletą savaitgalių Anykščius jau nuvažiavo. Mm-hmm. Tik aš Anykščių nemačiau, nes aš sėdėjau kambarį ir žiūrėjau Discovery, o jinai vaikščiojo, sakė gražu. Tai net nereikia, ne tik į Anykščius, galima bet kur važiuoti, iš tikrųjų ir tą patį pamatysit. Tai daug, matau, mes labai dažnai vat, užsiimam tokiais dalykais, kad patys save neigiam. Bet šiaip, nu, žmonės kitose šalyse važiuoja į darbą traukiniu 100 km. Tai man atrodo, kas yra svarbu, kad būtų traukinys, kad būtų autobusas, kad būtų normalus kelias, kad žmogus galėtų gyventi nebūtinai dideliame mieste. Bet įsivaizduoti, kad viskas į nedidelį miestą ateis, nu taip nebus. Okay, aš tiesiog noriu dar daugiau ištransliuoti, mes jau turėsim baigti tuoj. Vytautas, vis pasigirsta kalbu apie vyriausybės rengiamą mokesčių reformą. Dėl kokių pagrindinių reformos principų pavyko susitart? Ir kokį įtaką artėjantis rinkimai turi reformos ambicijų įgyvendinimą? Manau, kad pagrindinis dalykas, ką aš išskirčiau, nes paprastai, kai kalbam apie mokesčius, tai tada kas nors iš karto ateina ir pasako, valstybė eina pinigautis. Tai nu, valstybei nereikia pinigautis dėl pinigavimosi, nes valstybė yra negyvas daiktas, jinai nevalgo pinigų, jinai tuos pinigus kažkam skiria. Mes vis dar kažkam skiriam pinigų daugiau negu susirenkam mokesčių, tai reiškia, mes gyvenam skolon. Nu, ir tai nėra tvaru, nes jeigu apie vienkartinius kažkokius dalykus kalbam, kad štai sušoko elektros kainos, reikia kažką kompensuoti, ar štai reikia kažką labai greitai padaryti, tai galim pasiskolinti ir padaryti, ir paskui per laiką mums tai atneša vertę. Bet jeigu mes kalbam pedagogų atlyginimai, ten medikų atlyginimai, kažkokie dalykai, kurie turi būti visą laiką, kur tu turi užtikrinti tiesiog, nu, kad būtų visada ta pati bazė, nu, nieko kito išskyrus mokesčius valstybė neturi. Tai nėra tikslas kažkok pinigautis, bet mokesčių sistemai, nu, aš manau, kad yra dabar tokių privilegijų ar tokių kažkokių išlygų, kur nu, traktuoja žmonės ne pagal tai, koks yra jų finansinis gebėjimas mokesčius mokėti, bet pagal tai, kas jie yra. Arba kaip jie yra įforminę tai, ką jie daro. Ir tai nu, nėra tiesiog teisinga visuomenės atžvilgių. Tai manau, kad čia yra pagrindinis principas. Ir tai būtent tai jau paskutinis klausimas. Ir tai bus Laurynas dar kartą su labai suprašau. Tiesiog mes visiškai negalim premjerę. Aš labai daug šneku. Yra užimtas atsiprašau. Žmogus ir kalba dosniai. Dosniai. Laurynas, gerbiama Ingrida, kaip apibūdintumėte savo politinės pažiūras? Kuri ideologija jums artimiausia? Nu, aš vis tiek, nors mane žmonės dažnai pravardžiuoja liberalę ir žinau, kad yra daug žmonių, kurių pažiūrės yra gerokai radikalesnės už mane, bet kokiu būdu paneigtų bet kokį mano tokią sąsają su konservatizmu ir krikščioniškąją demokratiją, bet aš jokių prieštarų tai nematau, nes man atrodo pagrindiniai dalykai, kas man yra svarbus, aš laikausi to požiūrio, kad jeigu yra dalykai, kurie veikia, juos keisti dėl keitimo yra nu, nesąmonė. Aš čia labai su jumis. Taip pasakyčiau. O kai dėl ko man dažnai yra pripaišoma tokia liberalės etiketė, tai yra, pavyzdžiui, dėl to, kad aš palaikau partnerystę, dėl to, kad aš palaikau ten kažkokius pavardžių rašymus pagal originalo rašybą,
Bet tiesą sakant, čia man yra joks liberalizmas. Man čia yra pagarba žmogaus orumui. Galų galegi, pažiūrėkime, vakarų krikščionių, konservatyvios demokratijos yra ten pat jau nuėjusios. Į ką aš grįžtu? Ta prasme, aš visus šitus dalykus kildinu ne iš to, kad aš noriu, kad būtų kitaip, kad būtų atvirkščiai, kad būtų kažkaip ne taip, kaip visada buvo. Taip. Man atrodo, kad nei vienas žmogus nėra geresnis už kitą žmogų. Ta prasme, tai yra orumo dalykas. Ir tu negali kito žmogaus nuneikti dėl to, kad jo pavardė kažkokia, ar dėl to, kad jo lytinė orientacija kažkokia. Nu, nebent tu gyveni Putino įsitikinime, kad tai yra baudžiamojo kodekso straipsnis, tada jau čia aš jau nebeturiu ką pasakyti. Tiesiog aš manau, kad kas yra baudžiamojo kodekso straipsnis, tas pas mus yra dabar labai aiškiai parašyta. Kas nėra, jau yra visai kiti dalykai. Tai man tai yra man tai yra pagarba žmogaus orumui. Ir aš tą visiškai kildinu iš krikščioniškos tradicijos ir iš to, kad tu tiesiog nemenkini kito žmogaus dėl to, kad jis yra kitoks. Tai aš jaučiuosi gerai su savo įsitikinimu apie konservatizmą. Ir man atrodo, kad nematau reikalo kažkaip įrodinėti tiems, kurie galvoja kitaip, nes jiems, man atrodo, konservatizmas yra uždaryti pačią namie prie puodų ir nežinau, uždraus gėjus ir ten ir dar kažką. Tai nerimta čia. Ir paskutinis klausimas tada. Ar pavargot čia, kalbėdamas su manim? Ne. Drytas, mes rašinėjom tai nuo 11 iki 1. Tai... Ne, bet čia... Aš labai norėčiau išeikvoti jūsų dienos resursą. Bet jūs turite baterijų aplinkui jūs daug. Aš baterijas paprastai pasikraunu žmonių. Nu, tai aš tam turiu minėjai. Tas gal, nežinau, kaip tie žmonės jaučiasi, bet aš tarp žmonių pasikraunu bateriją ir man kažkaip atsiranda motyvacija važiuoti toliau. Tai elektromobilio man nereikia, žmonės pakrauna baterijas. Ypač geri žmonės. Aš labai dėkingas ir ypač remėjų vardu dėkoju jums. Aišku, šita medžiaga bus dėl didelio viešo intereso rodyta pilna apimtim visiems, čia ne tik tai, bet aišku, remėjai pamatysite pirmiau. Ir sėkmės jums, didelis ačiū. Ačiū.